Netrukus laidoje. Norėjau savo įrodyti. Nu, norėjau savo įrodyti. Nu ir įrodžiu. Nu gerai. Ir baigiai tą universitetą, magistrą, ir tas mažas leliukas. Nu ir įrodėjai. Nu ir ką tu to nori savo pasakyti dabar, Jeva, kad tu įrodėjai? Nu, kad ne. Nu, kad nieko gero. Nu taip. Tai aš savo pripažinau. Aš savo pripažinau, kad aš įrodžiau savo. Ir kad aš save nuvariau į duobę. Sveiki, mėlėjai. Šiandien laidoje pradėk iš naujo Jeva Mackevičinė. Iš Želsvos, mažo kaimelio šalia Marijampolės kilusi kukli mergaitė, o šiandien influencerė, kurią Instagrame stebi daugiau nei 200 tūkstančių sekėjų. Jeva dirba su tokiais prekių ženklais kaip Lidl, Math Scientific, Mercedes-Benz, Porsche, Zalando, Lancome, Burga ar Tommy Hilfiger, kartu su ekonomistu Nerijum Mačiuliu, kurie tinklalaidė apie finansinį raštingumą, o dar visai neseniai buvo viena iš be galo populiarios tinklalaidės dar tos čia vedėjų. Bet šiandien laidoje apie profesinius pasiekimus su Jeva daug nekalbėsim. Iš tiesų norėjau pasikalbėti visai kita tema – apie pokytį, kuris jos gyvenime prasidėjo beveik prieš 2 metus. Tikriausiai ir tu tai pastebėjai. Ji paliko tinklalaidę dar tos čia, dingo iš televizijos, spaudos ir pradėjo kur kas daugiau viešai kalbėti apie emocinę sveikatą. Kas įvyko? Apie tai netrukus ir pasikalbėsim. Tikiu, kad pažinsi visai kitokią Jevą, nei esi įpratęs matyti socialinėje erdvėje. Iškart po šios laidos Jeva savo Instagrame pasidalino. Labai daug ir atvirai pasakojau netgi savo didžiausius skaudulius. Gal ir nereikėjo tiek pasakoti, bet aš manau, kad tai bus naudinga kitiems, nuo ko atsispirti ir kokios spalvos gali būti nerimas. Beje, kalbant apie profesinius pasiekimus, jeigu norėtum pasikalbėti apie tavo profesinius pasiekimus šiais 2023 metais, kviečiu tave į nemokamą webinarą 7 kelrodžiai į naują pradžią karjeroje. Šitas webinaras skirtas tiems, kas galvojat, kad gal jau užteks tik galvoti apie savo naują pradžią karjeroje, kažką savo, gal freelancinimą ar verslą, metas imtis konkrečių veiksmų. Webinare pasidalinsiu, kokie įgūdžiai, mano manimu, patys svarbiausi pradant kažką savo ir kaip juos ugdyti, net jei visiškai neturi laiko mokytis naujų dalykų. Webinaras nemokamas, užsiregistruok adresu išnaujo.lt, /7. O dabar neriam į gilų, labai atvirą PIN su Jeva Mackevičiene. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Labas, Jeva. Labas. Ačiū tau labai, kad atėjai. Aš tikrai labai labai džiaugiuosi, kad prisikviečiau tave į savo podcastą ir labai apie daug ką noriu su tavim pasikalbėti. Žinau, kad paskutiniu metu tavęs nėra tiek daug viešumoje, nėra tiek daug interviu ir tu pati minėjai, kad 2 metus niekur nesi buvusi. Tai mes būtinai apie tai irgi pasikalbėsim, bet dar prieš pradant laidą aš noriu padėkoti mūsų pagrindiniam rėmėjui Audiotekai, be kurios šitą podcastą iš tikrųjų negalėtų būti. Audioteka, kas dar nežino, tai yra lietuviška audio knygų platforma. Ten gali rasti jau daugiau nei 500 lietuviškai profesionaliai garsintų audio knygų. Pati programėlė Audiotekos yra nemokama, tai gali drąsiai atsisiųsti ją. Visų knygų galite pradėti klausytis irgi nemokamai, kol rasit tą tinkamą knygą, tinkamą balsą. Jeigu jau nuspręsit kažkoje knygą įsigyt, su nuolaidos kodu PIN20 galite gauti 20% nuolaidą. O šiaip Audiotekos misija yra labai faina, yra gražinti knygą į užimto žmogaus gyvenimą. Ir bent jau man, tai irgi lygiai taip pat audio knygos atėjo iš tikrųjų tokiu metu, kai aš net neįsivaizdavau, kaip aš galėčiau skirti laiko knygom. Aš apie tai dar truputėlį tuoj papasakosiu. Ir jie važinau, kad knygos tavo gyvenime irgi turi labai svarbią vietą. Nenoriu nuo to pradėti dar. Aš manau, kad galiu aš pradėti. Pirmiausia, aš labai noriu padėkoti tau, kad tu mane pakvietei čia. Tai šiaip aš dabar gyvenime vadovausiu jausmu. Ir tiesiog, kai tu man parašiai žinutę, aš iškart jaučiau, kad man reikia ateiti tavo laidą, podcastą. Tavo laida, podcastas yra viena iš pačių mano mėgstamiausių ir žiūrimiausių, ką žiūriu. Aš esu gal ta tyli gerbėja tavo laidos. Ir ačiū Audiotekai, iš tikrųjų, kad jūs esat įrašinėję tas knygas, nes šiuolaikinis žmogus, kai tu visur skubi, lieki, kad ir kaip gaila, bet ta knyga, fizinė knyga, jinai tokia kartais tampa užmiršta ir palikta kampelį. Ja. Tai Audiotekos pagalba, aš pati esu daug labai knygų perklausęs ir kartais pati save stebinė,
kokiais būdais, kokiose vietose būdama tu gali klausytis knygas. Tai ačiū tau. Geras, net širpuliukai tai per kūną vaikšto. Ačiū tau labai. Girdint šitą tavo pasidalinimą, tai ir ačiū tau labai už tą pasidalinimą. Žinai, aš noriu papasakoti labai trumpą tokią istoriją iš savo gyvenimo. Aš augau su tėvais, kur aš manau, turbūt didžioji dalis žmonių, taip augau su labai stereotipiniai šeimoje, kur abu tėvai dirbo samnumą darbą. Mm. Ir aš jau būdamas 15 metų irgi pradėjau dirbti samnumą darbą. Tuo metu ir mokykloje jau, tai pusę etato dirbau. Bet aš taip įlindau vieną sritį ir manai buvo labai faina. Tai buvo IT, aš esu IT specialistas, ten labai specifinės srities. Ir 15 metų pradirbau skirtingose įmonėse, bet paskutinė įmonė iš tikrųjų pradirbau 9 metus. Ir aš net nemačiau, aš neįsivaizdavau kitokio gyvenimo, nei kad va taip ir dirbti nuo 9 iki 5. Mhm. Ir kai man gimė sūnus, aš pradėjau klausyti iš pradžių podcastų ir paskui pradėjau klausyti audio knygų. Ir audio knygos man buvo toks... Tačiau jos pakeitė mano visiškai pasaulėžą, praplėtė, padėjo pamatyti, kad gali būti ir kitoks gyvenimas ir aš užsimaniau tokį gyvenimą, žinai, pradėjau matyti, kad tu nebūtinai turi dirbti nuo 9 iki 5, gali kurti kažką savo, tada atsirado daugiau kūrybos, atsirado DTK, daug visokiausių projektų, atsirado dabar jau ir pinas ir tiesiog nuo to gyvenimas mano labai labai smarkiai pradėjo keistis. Dėl ko aš apie tai pasakoju? Žiūrėdamas nuo tavo biografiją ir jinai tikrai labai labai spalvinga, aš nemačiau to tokio, žinai, tavo gyvenime, va tokio darbo. Ir man įdomu, kad tu sėdėtum, dirbtum, žinai, sakykim, ofise. Ir man labai įdomu sužinoti, gal pradžiui, kada tu supratai, kad tu vat nenorėsi tokį gyvenimą, ar galbūt tu kaip tik matei tokį pavyzdį, kur tavo tėvai buvo labai kūrybingi ir ten nuolat buvo tos daug įvairovės. Tai kadangi pino auditorija, aš įsivaizduoju, yra labai panaši kažkuria dalimi mano va, tą istoriją, kurie vis dar galbūt dirba tam samnumam darbe, tai aš ir noriu pradėti nuo to, kad pamatyti kitokį gyvenimą, kokį tu matai ir kaip tai atsitiko. Taip, Aurimai, tai mano priešinga buvo ta gyvenimiška patirtis ir istorija. Tai aš kitokio šeimoje augau, aš augau, mano tėvai buvo, mano tėtis verslininkas, mama buhalterė ir aš nuo vaikystės nemačiau gal to samdomo darbo, tai aš visą laiką mačiau tėčio tą tokį kasdieninį juodą darbą, kuris dirba dieną naktį dėl savo verslo, stengiasi jį sukti, tuomet jį suktas verslas stengiasi jį išlaikyti, kad gerai sektųsi. Iš mamos pusės aš visą laiką mačiau, dabar kažkada iš tikrųjų susimačiau ir pagalvojau, kad jinai jau mano vaikystėje dirbo nuotolinį darbą. Jinai kaip buhalterė, tu sėdi visą laiką prie kompiuterio, tvarkai kelių įmonių buhalterė ar panašiai. Tai jinai jau tą tokį kompiuterinį nuotolinį darbą dirbo man vaikystėje, kai mes su broliu buvom maži vaikai. Tai aš mačiau tokį pavyzdį ir aš negaliu pasakyti, kad aš, kai augau, kai mano formavosi šiaip supratimas apie darbą, apie tai, ką aš noriu veikti gyvenime, aš kažkaip neatsimenu, kad aš galvočiau, aš čia turėsiu ar savo verslą, ar čia aš dirbsiu ant savęs, ar čia galbūt aš samdomą darbą. Aš kažkaip niekados apie tai negalvojau, aš tiesiog galvojau, kad žmogaus tikslas ir mano tikslas kaip mergaitės, kaip auklės, tada kaip, nežinau, ten baigusios mokyklą, mano tikslas bus susirasti darbą, kuris visiškai atspindėtų mane, kur man būtų labai labai gera dirbti tą darbą ir kur man nebūtų kančia eiti tą darbą. Tai mano toks buvo tikslas. Aš negalvojau, ar aš čia samdomą darbą dirbsiu, ar aš sukursiu savo įmonę, kurią darbinsiu žmonės. Tai mano toks pavyzdys. Tai tu jauteisi tokia laisva labai, ar ne, vaikystė? Nu, turiu omeny, tavęs nevaržė jokios, nežinau, uždėti štampai, ar ne? Nu, bet jau aš taip, ką girdžiu iš tavęs, vat kaip... Ir apie kokią štampas tu kalbi? Nu, vat pavyzdžiui, vien tas darbo nuo 9 iki 5, tai yra tam tikra, žinai, stereotipas, kur tu matai ir galvoja, nu, vat aš irgi turbūt taip gyvenime, ir tai ateina nesamoningai. Tu, žinai, vėliau gali šiek tiek reflektuoti į savo vaikystį ir galvoti, ai, nu, vat aš taip mačiau, ir dėl to mano gyvenimą, žinai, taip dėliojasi. Taip, bet aš mačiau kitą pavyzdį, kur tu turi dirbti nuolat, dieną, naktį, tu dirbi savaitgaliais, tu su šeima neturi atostogų, nes tu stengiasi dėl savo verslo. Tai aš šitą mačiau pavyzdį. Okay. Ir galbūt
Iš tikrųjų, apie tai net nebuvau susimašęs, bet čia iš tikrųjų, kiekviena laida, kiekvienas podcastas, tavo kolegai, tai man kaip tavo pašnekovai yra kaip terapija. Tai va dabar aš galiu pasakyti, kad tai, ką tu man pasakėjai, gali būti, kad iš tikrųjų aš ir pati turėjau ir turiu tų spragų, kur aš neskiriu, kur mano yra darbas, o kur yra, va, kada man jau reikia nedirbti, okay. ar ne? Savaitgalį irgi. Tikrai yra daug darbo, ką tau reikia pasidaryti. Kartais tu dirbi ir 9 vakare, kartais tu dirbi ir 10 vakare, ko nepasidarai dieną, tada darai kartais ir naktį. Mm-hmm. Tai galbūt okay. šitas atėjo iš vaikystės. Gal. Kad jeigu tu myli savo darbą, tu tikrai daug savo darbo atiduodi. Tai taip. O tu esi... Galimai tai atėjo iš vaikystės. Esi kada nors dėliojasi savo vertybės? Tu, kadangi daug su savim dirbi irgi, žinai, tą problemą, ar esi dėliojusi. Ir aš apie vertybės gal turiu meni, žinai, ne, kad ten sąžiningumas, ten tos idealiosios vertybės, žinai, kur yra, kad laisvė ten dar. Bet paprasčiausiai, nu, pavyzdžiui, kas tau yra svarbiau? Šeima ar darbas? Man beproto didelė vertybė yra šeima. Ir gal, iš tikrųjų, tai yra viena iš didžiausių vertybių yra šeima. Mhm. Bet lygiai taip pačiai man didelė yra vertybė, kad aš sau būčiau laiminga. Ir jeigu aš sau esu laiminga dirbdama, daug valandų dirbdama, tai negaliu sakyti, kad man tuomet šeima nukenčia. Nes man yra vertybė, kai aš esu laiminga. Yeah. Ir man lygiai taip pačiai yra vertybė mano vaikai, mano šeima, taip kaip aš jaučiuosiu namuose, man mano namai yra mano... ramybės oazė, žinok, mano yra pilis, kur jeigu aš pavargstu, aš tiesiog trokštų, kuo greičiau grįžti į namus, užsirakinti namuose ir būti savo namuose tarp tų keturių sienų, kur man beproto gerai ir jauku. Ir man namai yra vertybė. Aš beproto daug investuoju į savo namus, man gera būti juose. Aš stengiuosi, kad kiekvienas kampelis, kiekviena gėlė mano nevystų, nes tos pačios gėlės, žinai, sukuria tau jaukumą. Man gera namuose atsikelti švariuose skaniai kvepiančiuose pataluose. Tai man namai mano yra ramybės oazė. Tai namai, šeima ir mano vidinė laimė. Okay. Tai yra mano vertybės. Jeigu neįlėčiant ant tų visų, kaip tu sakai, laisvė. Nes man atrodo, tas idealios, žinai, vertybės, nes yra, nu, keli požiūrį tas vertybės ir vienas, žinai, bandyti ten idealiasis tas, bet jų ten gali prisrašyti 15, ten 20 ir tu galvoji. Ir šiaip jos, iš tikrųjų, bėgant laikui, tu šiek tiek keičiasi, kinta, ar ne? Kažkokį tu gyvenimo etapą praeini ir, nu, tu žiūrė, kažkaip biškai pasikoregavo tas tavo vertybinis pamatas. Kartais tu būni gyvenime tokioje dobėje, kur tu esi priverstas tą savo vertybinį pamatą šiek tiek pakratyti. Galbūt kažkur nusileisti, galbūt kažkur truputėlį išaukštinti tą savo vertybės. Taip, labai dažnai kažkokia krizė ištinka ir tu kaip ir... Aš tas krizės duobėjom vadinu. Kiekvienas asmeniškai mes įsivardinu. Ja. Aš duobėjom vadinu. Gerai, dar šiek tiek nepabėgant nuo tos, nuo tavo tėvų namų, kada vis tiek atėjo toks jausmas, kur tu, nu, pajutai pirmą impulsą, tokį kūrybinį galbūt, žinai, kur sakai, va, aš noriu, žinai, ten eiti. Ten, dabar, žinai, aš, pavyzdžiui, su savo sūnu, mano sūnui greitai bus 14 metų ir mes apie tai kalbam, žinai, ir vakar kaip tik jam pasivaikščiai, sakau, Eliau, ar tu, sakau, ne, apie influencerius kalbėjom, aš nenoriu būti influenceriu, sprendžiau, kad nenoriu. Tiesiog, sako, aš matau, kad yra labai sunkus darbas, kad tu turi kiekvieną dieną, žinai, tą daryti ir, nu, ten gerai gali susirgti, žinai, ir ten vieną kitą kartą atsitraukti nuo to, bet šiaip, nu, ta prasme, tu turi kasdien tą daryti ir aš, sako, aš nematau savęs tame, bet man labai patinka rašyti. Ir jis iš tikrųjų ten jau kelias knygas yra, nu, parašęs ten, žinai, vienas didesnės, mažesnės, bet jis tiesiog ir anglų kalba, jisai rašo ir ten jam ir skaito labai daug, žinai. Nu, ir tai tikrai aš jaučiu, kad tame yra daug energijos, žinai, sako, nu, vat aš jaučiu jam 14, žinai, jisai nori rašyti. Tau, kaip buvo, kada tu pajutai tokį pirmą impulsą, va, aš čia noriu judėti? Iš tikrųjų, grįžkime į tą mano vaikystę, tai kiek aš save prisimenu, aš visada buvau maks kūrybiškas vaikas. Aš gal keistai nuskambės, bet mano hobis buvo mokytis. Aš namuose grįžtu po pamokų, užsidarau savo kambarį ir aš spręsdavau, pavyzdžiui, matematikos užduotis, kurios yra ten dviem, trim, keturiom klasėm vyresniems vaikams. Čia buvo mano hobis užsiimti matematiką. Ir nežinau, kodėl aš galbūt ir savo ateitį su kažkokiu mokslu galbūt ir siejau. Beproto traukė mane farmacija kažkodėl, nežinau kodėl, bet kažkas viduje atrodė, kad vaistai, prisilietimas prie vaistų gamybos, čia, nu, man
kažkokį vidų impulsą didelį labai skleidavo. Hmm. Bet aš lygiai taip pačiai buvau ir labai labai kūrybiškas vaikas. Chorai, muzikos mokykla, fleitą grojau. Tai grojau, man tas labai patiko. Ir jeigu dabar reikia vat, atsimint, kuo aš galvojau, kad aš ten būsiu užaugus ir kad aš ten pajaučiau, kuo aš norėsiu būti, aš negaliu atgaminti. Iš tikrųjų nežinau, kodėl, bet aš daugybės dalykų iš savo vaikystės neprisimenu dėl tam tikrų kažkokių priežasčių. Okay. Daug dalykų pas mane yra, atrodo, kad ištrinta. Kartais būna, kad aš, pavyzdžiui, praktikuoju hipnoterapiją. Tai hipnoterapijos pagalba aš tuo metu prisimenu tam tikrus dalykus iš savo vaikystės, bet jeigu taip natūraliai atsėdint, man reikia labai gerai kartais pasukti galą. Aš nežinau, dėl kokio aplinkybų, aš vis dar esu kelyje, tai aiškinuosi, kad daug dalykų yra ištrinta, tai negaliu tau tiksliai įvardinti, kad aš supratau, kur ten į ką aš linkstu. Gal gali truputėlį apie hipnoterapiją papasakot? Man labai įdomu, aš niekada nesu susidūręs, be abejo, esu girdėjęs daug. Žinai, man atrodo, apie hipnoterapiją galėsim pereiti tada, kai jau pradėsim kalbėti apie visą mental health, nes dėl ko aš atėjau į šitą, dėl ko aš atėjau pas tave, nes manau, kad tu irgi turi didelę auditoriją. Šiom dienom apie visą tą mental health, nu be proto yra svarbu kalbėti, nes ir savo socialiniuose tinkluose visai nesiniai dalinausi, kad taip kaip sausis prasidėjo, na, aš turiu didelį auditoriją ir tikrai esu jau pasiekus tą taškelį, kur labai jaučiu savo žmonės, aš tikrai išsprendžiu, išgaunamų žinučių, matau, kokia jų yra psichologinė būklė, kas jiems yra, kokias jie man žinutės rašo, sakykime, metai, pusantrų metų atgal aš pradėjau kalbėti apie nerimo sutrikimą, kad tokį turėjau, kad gydžiausi, kaip gydžiausi ir nežinau kodėl, bet mano auditorija mane pasirinko tuo žmogum, kur aš gaunu, pavyzdžiui, žinutės, kur man rašo žmonės, sako, aš atvažiuoju į pirmąjį, nes aš galvojau, kad man insultas. Ir sako, man ką tik nustatė, kad jokių nėra mano pakitimų, kad vis dėlto, kad tai yra nerimas, kad tai buvo galbūt panikos ataka, kad čia niekas nesiaiškina ir taip toliau. Tai aš esu tas žmogus, kuris vat gauna visas šitas žinutes ir aš galiu pasakyti, kad sausio mėno, kaip jisai prasidėjo, tai buvo kažkokia visuotinis panirimas į maksimaliai didelę kažkokią psichologinę krizę duobę ar kažkas buvo, bet tai buvo masiškai. Mhm. Buvo masiškai siunčiamos tokios žinutės ir kad žmonės blogai jaučiasi, kad nebuvo mažas, kad dar tiek daug žmonių rašytų, kad jiems yra nerimas. Kai aš patėjau per šitą dalyką, per nerimo sutrikimą, per stipraus nerimo sutrikimą, tai aš galvoju, kad čia labai retas toks dalykas, bet pasirodo, kad sausio mėnesis parodė, kad nu, žmonės tiesiog nuo kažko palūžo ir aš pati sau sėdėjau, gilinausi, kam reikalas galvoju, ar čia žmonės pavargo tiesiog nuo, ar čia tiesiog pandemijos vis dar eina, žinai, pasiekmės, ar čia, kad metų galas buvo, kad ar šventis irgi žmonės truputėlį, žinai, iš rutinos tave išmeto ir tu tiesiog, šiaip žmogui būtinai tiesiog rutina yra, tai pati aiškinuosi, kam reikalas, tai aš manau, kad mano tikslas, kodėl aš atėjau pas tave į šitą laidą, tai dar daugiau kalbėti ir dar daugiau atskleisti, nes aš kalbu apie savo visus šitus dalykus, ką aš jau perėjau savo socialiniuose tinkluose, bet vis tiek daug dalykų yra labai, nu taip, ne viską papasako, ar ne, tai šiandien mano tikslas buvo ateiti pas tave ir maksimaliai vidum nusirengti ir apie tai papasakoti, pasipasakoti. Nes žinau, kad šitas pasipasakojimas tiem žmonėm, kurie dabar vat pradeda eiti per visą šitą nerimą, panikos atakos, lengva depresija, sunkesnė depresija, ten depresijos įvairiausių irgi spalvų yra, tai žinau, kad labai naudinga šitą informaciją. Ir kai aš pradėjau per visus šitus dalykus psichologinius eiti, aš neradau jokių pasidalinimų viešų, neradau jokių iš vis, kad kažkas kalbėtų apie nerimo sutrikimą, kas tas nerimas. Man pačiai buvo vat prieš 2021 metais, balandžio mėnesį, aš pati pirmą kartą iš jūsų žinau tokį terminą, kad tai yra nerimus, kas tas nerimus, kas šio palaukit. Ir niekas man, ir šiaip man niekas tuo metu nepaaiškino, kas tai, tu grįžti namo ir tada pradėti googlinti, ieškoti informacijos, o jos yra labai mažai. Labai proto trūksta tiesiog žmonių pasidalinimų, kurie jau ėjo per tai. Tai mano tikslas buvo ateiti iš tą podcast ir daugiau apie tai kalbėti, nes būtina apie tai yra kalbėti. Labai gerai. Aš manau, kad tikrai mes apie tai pasikalbėsim. Taip, ir tuomet pridėsim ten hipnoterapiją, nes hipnoterapija buvo vienas iš mano tų tokių
didžiausių vaistų, kas man asmeniškai padėjo. Ir aš to nepaleidau ir aš vis dar su savim tai nešuosi. Geras, labai įdomu. Gerai. Gerai, tada, kad nepamestumėm dar kol kas tos pin linijos, taip. Aš dar noriu paklausti vieną dalyką. Tu pasirinkai studijuoti vadybą, ne? Verslo vadybą. Tai buvo toks, kaip tu iš dabartinės perspektyvos, kai žiūri, sąmoningas pasirinkimas, nu, tiesiog tu žinojai, ką tu darysi, ir ar tiesiog tavo tėtis, kadangi buvo verslininkas. Galiu pasakyti taip. 12 klasėje aš jaučiau beprotišką stresą ateinantiem visiem tiem egzaminam. Mokytojai visaip kaip tik tai galėjo tave traumavo, kad jūs ir žiauriai gerai pavarysiu egzaminais, nes jeigu nepavarysit, bus labai blogai. Aš jaučiau milžinišką spaudimą. Aš nejaučiau jokio spaudimo iš savo tėvų. Jo. Aš manau, kad jie pakankamai viską ten gerai suvaldė namuose, bet aš jaučiau milžinišką spaudimą iš visų mokytojų ir psichologiškai mane tiesiog žudė visas tas spaudimas, kad jeigu jūs čia dabar negerai išlaikysit egzaminus, neįstosit. Jeigu neįstosit, nepasiseks gyvenimas. Žlugęs gyvenimas, tu būsi žlugęs žmogus. Čia, nu, tragedija. Aš asmeniškai labai tą visą dalyką priėmiau, nes visą laiką tikrai normaliai, arba galbūt netgi, ką normaliai, labai gerai mokiausi visą laiką. Jo. Ir aš dar didesnį spaudimą jaučiau, kad man reikia labai gerai išlaikyti tuos egzaminus. Tikrai daug ruošiausi, bet aš kaip supratau, egzaminas tiesiog dabar, kaip aš ir savo vaikam tai skiepinu, egzaminas yra tiesiog sėkmės reikalas. Arba tau pasiseks, ten viskas, egzaminai aišku ir pasiruošimas priklauso. Ir sėkmė, kokie tau klausimai ar ne atiteks. Ir kaip tavo atmintis tą dieną veiks. Ir tavo šiaip nuotaika, daug dalykų, žinai, lemia. Tai aš jaučiau labai didelį spaudimą. Buvo egzaminų, kas man labai gerai pasisekė, kas vidutiniškai buvo dalykų, kur tikrai, nu, istorija, pavyzdžiui, aš visą laiką turėjau kažkodėl problemų su atmintim. Istorija man blogiausiai sekdavosi, pavyzdžiui, mokykloje, nes aš tiesiog neatsimindavau datų. Tai istorijos egzaminas man prasčiausiai sekėsi ir aš tikrai žinau, kad aš savo gyvenimo su istorija tikrai nesijėsiu. Tai labai džiaugiuosi, kad taip ir atsitiko, kad mano gyvenime mažai tos istorijos, žinai, yra. Tai kalbu ir pamiršau, žinau, klausimą. Aš klausiau šiaip labai gerai, kad tu tą įžangą. Ir net įdomu, būtent paliečiant, žinai, dar tą auditoriją, nes tikrai aš iš tėvų kartais girdžiu, kad jie kviečia savo vaikus ten 11-12 pažiūrėti piną, nes čia mes kalbame apie tai, kad, žinai, tai, ką tu pasirenki studijoms, tai nėra gyvenimo keičiantis įvykis. Nu, dabar, žinai, tai gali nulemti kažką, bet tai nėra, nu, tavo gyvenimo pasirinkimas. Ne, ir tu tą pasirinkimą visada galėsi koreguoti. Būnagi žmonių, kurie įstoja neįnorimą profesiją. Gerai, tai kodėl aš susidūriau dėl to, kad aš žinojau, kad aš noriu stoti į tokį universitetą. Čia prisiminkim, kad mano bakalauras buvo prieš daugybę metų. Tai. Kad visiškai viskas kitai buvo, nei dabar vyksta. Nebuvo visokių karjeros smūgių, kas dabar yra, kur tu dabar jau, nežinau, nuo 10 klasės, galbūt ir anksčiau tu jau žinai, kur stosi. Tiksliai žinai universitetą, tiksliai žinai tą specialybę, ar tu stosi į Lietuvos universitetą, ar į užsienio universitetą, tu jau iš anksčiau gali žinot, gali būti visiškai viską įsinagrinės. O tuo metu, kai aš stojau į bakalaurą, tai buvo mažai tos informacijos. Realiai, ką žinau, tai buvo VGTU universitetas, Romeris, VU ir ICM universitetas, tuo metu privatus, ir apie jį žinojau, ką tikrai gerai žinojau, kad ten studijuojant galima išvažiuoti į Erasmus programą. Ir yra didelis šalių pasirinkimas. Tai mano tikslas buvo stoti į ICM universitetą ir rinkti specialybę. Tuo metu buvo dvi specialybės, man atrodo, tam universitete. Tai buvo ekonomika ir vadyba ir verslo administravimas. Ir vadyba ir verslo administravimas mažai kuo skiriasi ten nuo ekonomikos. Ir jeigu tu galėjai pradėti vieną specialybę, ar kada nori gali dar peršakti ir į tą kitą specialybę. Tai aš pradėjau nuo vadybą ir verslo administravimas ir pasiekiau savo tą tikslą, kur mano stojimo tikslas ir buvo, po 2 metų išvažiuoti į Erasmusą. Tai aš labai norėjau ir užsienį pasimokyti, bet aš nenorėjau ir visiškai išvažiuoti iš Lietuvos. Tai mano čia buvo toksai visiškai viduriukas pasirinktas. Tai stojau į ICM-ą, Lietuvoje mokiausi ir turėjau galimybę išvažiuoti ten, kur aš norėjau, į būtent tą universitetą, kurį aš norėjau. Tai mano toks atsiradimo šitoj specialybėj.
Kiek žinau, jie ir dvigubo diplomo programą turėjo, ne? Semas, nežinau, ar dar dabar turi? Tuo metu neturėjo. Man atrodo, okay. Gal dar neturėjo, o gal, nežinau, aš kažkaip nepamenu, bet šitų okay. dalykų. Man atrodo, nes Erasmusas yra pusės metų, ar ne? Erasmusas pusės metų, ir jeigu nori, tu dar gali prasitęsti. Okay. Tai tu kažkokį užsienio universitetą norėjai pastudijuoti? O aš labai norėjau Prancūzijoje studijuoti. Aha. Vat, man kažkas vadai sakė, kad aš kažkokių sąsajų turiu su Prancūzija. Prie Paryžiaus yra toksai miestelis Lille. Okay. Tai Lilės veršis. Tai aš važiavau į Lilį su drauge, studijavom ten, keliavom, visiškai žodžiu, gyvenimą ėmėm pilnom sietkom. Tai vienas iš smagiausių mano prisiminimų iš vat, viso studentavimo. O šiaip tas bakalauras, kai dabar pagalvoju, bakalauro tavęs nu, specialybės realiai neišmokina, nebent tai yra visiškai medicina, ar ten max ekonomika, ar ne. O šiaip tave išmokina mąstyti, tinkamai mąstyti, kai tu dabar pagalvoji. Ir tuomet aš jau sąmoningai rinkausi magistro studijas, tai buvo visiškai susietos su mano tuo metu su darbu, tai ką aš dirbau ir dirbu. Tai international marketing, tai visiškai iš tų studijų aš pasiėmiau maksimaliai, ką aš galėjau. Beproto laiminga buvau iš vis, kad ten atsidūriau, kad beproto džiaugiausi iš vis, kad aš ką tik pasigimdžius antrą vaiką, nusprendžiau studijuoti magistro studijas ir aš iš jų pasiėmiau labai labai daug. Aš išėjau beprotiškai pasitikinti savim. Gavau labai daug žinių, kaip viską daryti, kaip daryti, kur tinkamai eiti, kuria tinkama linkme save programuoti. Tai aš beproto esu laiminga pabaigusi magistro studijas. O ką turi minėti save programuoti? Bet žinojai, kokiam kryptim save programuoti. Aš ten nuėjau kaip specialistas, tai kaip žmogus dirbantis daug metų marketinge, socialiniai tiklai yra marketingas, tai. Nes visas tas back office'as, kaip sakant, tai yra visiškas marketingas. Tai aš nuėjau tenais, iš tikrųjų, visiškai savim nepasitikinti. Aš vis galvojau, kad būti Lietuvoje turėti didelį auditoriją ir dirbti tas nuomonės formuotas čia iš vis nepreko. Influenceriu galbūt tas geresnis. Mes nuomonės formuotai niekino nuomonės iš kur neformuojam, nes protingų žmonių tų nuomonės nesuformuosi, nes tik pa žmogus formuoja savo nuomonę. Tai tas influenceris dar kitaip žmogus dirbantis su reklamom, reklamos užsakymais, reklamų įvykdymai, reklamų išpildymai ir taip toliau. Tai aš nuėjau į magistro studijas visiškai savim nepasitikėdama. Jaučiausi toks mažas šūdo gabalėlis, iš tikrųjų, jeigu atvirai. Ir šiaip gal Lietuvoje tas visas influencinimas, va dabar kažkaip jisai toksai, nesakau, kad čia gerbiamas, nereikčia jo gerbti ar dar kažkaip aukštinti ir panašiai, bet tiesiog buvo, kaip tu pasakydavai, ten aš dirbu influenceriu, ten dirbu su reklamu, toks, Jėzus, kad čia vis veikia, kad žmonėm atrodo nerimta, bet nu tiesiog... Aš nuėjau visiškai nepasitikėdama ir išėjau maksimaliai savim pasitikinti. Buvo dėstytojai iš užsienio, kurie tu ateini žmogus 10 metų jau tame dirbdamas. Ir, pavyzdžiui, ten buvo dalykas, kuris taip ir vadinosi, tiesiog socialinių tinklų valdymas, kažkas tokio. Tai tu ateini kaip max specialistas ir dėstytojai sako, aš tai vis apie tai žinau tik tai iš knygos, ką tai rašo. Ir tai sako, čia tu gali pas mane dėstyti, sako, tu čia viską turi paskaityti. Tai visas tas savęs programavimas, tai yra, kad kiekvienas tas darbas, ką tu įmiesi, tai tu, aš nesimu dėl to, kad tas prekinis ženklas man daug moka, ar ne, aš įmuosi, nes aš jaučiu, kad aš galiu labai padėti šitam prekinį ženklui įsisukti, ar pagerinti jo pardavimus, ar tiesiog pagerinti jo prekinio ženklo žinomumą. Tai visas tas pats influencinimas, nežinau, aš daugybę metų, aš jau galiu galbūt savo leisti tą, nedirbti dėl užmokesčio, o dirbti iš to pajautimo. Ateinamas mane prekinį ženksą, aš žinau, ar aš tau galiu padėti, galbūt tau kažkokie kiti yra reklamos taškai, kur tau gali padėti, galbūt televizija, galbūt yra radija, galbūt laikraščiai ir tiesiog kitas influenceris, aš tau negaliu padėti, aš tiesiog tokio net neimu reklamos užsakovo. O tas pats savęs programavimas, tai aš esu gera specialistė ir aš kasdien savo tai pakartoju.
kasdien savo prieš veidrodį žiūrėdama akis. Okay. Aš žinau, kad tu esi gera marketingė, tau viskas gerai sekasi, ką kiti žmonės to sako, kad kas čia tas influencinimas, kas čia išvežtė socialiniai tinklai. Socialiniai tinklai dabar yra gale 2023 metai. Nu, tai yra maks didelė gale, ką tu gali turėti didžiulę auditoriją. O kiekvienos prekės, kiekvienos paslaugos tikslas, ką pasiekti tinkamą auditoriją ir didelę auditoriją. Tai aš ją turiu. Ar aš galiu padėti? Aš kažkiek esu, žinai, dirbęs su influenceriais. Labai labai nedaug, nes manau, kad kaip čia, užsirovau ne ant tokių gerų specialistų kaip tu. Žinai, ir tai buvo labai anksti, turbūt kokie dar 4 metai atgal. Mes nu, su audioteka truputėlį paeksperimentavom ir tai buvo labai labai nesėkmingi eksperimentai, po kurio aš supratau, kad ne, bet tai vėlgi, tai buvo labai labai, žinai, nu, vat, kaip tu sakai, aš esu, žinai, gera specialistė ir aš įsivaizduoju, kad jeigu aš būčiau pas tave atėjęs, turbūt na, mes visai kitai būtumėm bendravę. O ten buvo labiau, žinai, jo, gerai sumokėk, aš papaustinsiu, pasidarinsiu storiją, ten dar kažką, nors tu neįsigilini iš tikrųjų to žmogaus auditoriją. Nu, kaip man atrodė, kad taip, auditorija yra tinkama, žinai, aš dabar nedetalizuosiu, kad ten nieko, žinai, neįvardinti, bet atrodė, kad viskas in line, bet realiai rezultatas, nu, buvo jokio. Rezultato nebuvo jokio, žinai. Ir kita vertus yra, žinai, va, ta pati braškė, apie kurią minėjo, žinai, su kuria, nu, tiesiog mes organiškai dirbam. Mano braškė, labai ją myliu. Tai nėra, netgi, nu, mes neturim su jie jokio nei susitarimo, bet tiesiog, jinai klauso audio knygų ir jinai pradėjo jomis dalintis, nu, tai yra jos gyvenimo būdas, žinai, ir tai taip natūraliai, ir tada, nu, tiesiog mes pradėjom bendrauti ir sakau, braškė, bet, nu, tu čia nuostabius dalykus darys, o tai gal galit kodą duoti, žinai, ir toks, tai visai kažkaip, tai jau kitaip veikia ir man iš tavęs labai iš tikrųjų smagu išgirsti tai, ką tu sakai, žinai, kad vat, aš iš tikrųjų žiūriu taip, kad okei, ateina įmonė, ar aš galiu jai padėti. Tai. Ir čia, man atrodo, labai svarbi yra žinutė ir tiems, nes vėlgi, toj pačioj pino auditorijoje, aš įsivaizduoju, yra labai daug žmonių, kurie norėtų galbūt influencerio tokios karjeros, bet man atrodo, kad tai yra daug daugiau, negu mes matom. Žinai, mes matom tą galutinį rezultatą ir tai atrodo, jūs čia, žinai, jie, va, ten, žinai, ateinam papasakoja, kad čia va kokia faina patalinė, žinai, ir viską, žinai. Taip. Tai čia ir aš tą galiu padaryti, žinai. Papasakok dar apie tai, žinai, kiek sunkaus darbo iš tikrųjų eina, įskaitant jau studiją, žinai, kur tu studijavai mokysi, kaip to daryti, bet, nu, kas yra už ekrano, ko mes nematom, žinai, ką reiškia būti realiai va to influenceriu. Tai tu labai teisingai ir pasakėjai, kad jūs matot visiškai maksimaliai galutinį rezultatą. Bet tai lygiai tai tas pats, kai mes įsijungiam televizorių ir tarp mūsų mėgstamo filmo eina reklama, tai ką mes matom? Mes matom galutinį rezultatą. Ja. Mes matom sumontuotą labai gerą reklamą. O kol jie susuko, kol jie padarė tą reklamą, mes patys net kartais ir nesusimastom, ar ne? Tai lygiai tas pats pas mus. Kartais tikrai tai būna, ypatingai su visais tarptautiniais prekiniais ženklais, su dideliais prekiniais ženklais, kad kol išeina ta reklama, tai nuo, sakykime, to pačio pirminio laiško ar susitikimo ar pokalbio su tuo prekiniu ženklu, kartais praeina ir 6 mėnesiai, kol išeina ta reklama. Tai aš, pavyzdžiui, dabar mano buvo svajonė dirbti su vienu tokiu tarptautiniu prekiniu ženklu, dar aš jo neskleisiu, nes mes dar nebaigėm derėtis. Tai mano svajonė buvo dirbti su to prekiniu ženklu, nes jisai visiškai yra apie mane ir aš labai norėčiau, kad šitas prekinis ženklas būtų siejamas su mano vardu. Tai mes su juo buvom pradėję kalbėti jau nuo rugpjūčio galo, tai va dabar galiu pasakyti, jau praėjo kiek apie 1,5 metų. Yeah. Tai mes vis dar nesam pasirašę sutarties, mes jau kaip ir esam plius minus viską išsigrįžinę, bet vis dar nėra to, kad aš jau galėčiau sėsti ir filmuoti reklamą, filmuoti tai, ką jie nori iškomunikuoti mano auditorijai. Mhm. Tai, ką jūs matot, yra galutinis rezultatas. Už viso to ir tiek pat už manęs dar yra komanda, kuri dirba ties tuo. Tai yra ir galbūt agentūra, kuri padeda man ir reklamas derinti, ieškoti užsakovų, užsakovą mane surasti, yra operatoriai, montuotojai, yra, nežinau, aš dar prie savęs pridedu ir laidą, kurią aš neturiu kartu su Nerijau Mačiuliu. Tai yra ir kurie žmonės padeda tau tekstą rašyti, ieško
ieško tų tokių sričių, apie ką tu galėtum kalbėti, kur nėra daug apie tai kalbama, ir kur nėra mano auditorijai dar apie tai daug žinomų dalykų. Mhm. Tai už manęs yra daug mėnesių derinimo tų kontraktų ir yra komandytė, komanda. Šiais metais labai iš tikrųjų daug visokių idėjų turiu ir išsiplėčiau, bandau išsiplėsti savo komandą, nes pasirodo ne taip lengva susirasti tinkamą žmogų, kur ne tai, kad tinkamą specialistą, bet man labai svarbu, kad mano ir to kito, mano darbuotojo ar to kito žmogaus, kuris bus šalia manęs darbe, energija sutaptų. Aš ir horoskopus pažiūriu. Mhm. Man viskas turi sutapti. Man turi būti gera šalia dirbti to žmogaus ir man norisi matyti, kad tam žmogui, kuris ateina pas mane dirbti, kuris ateina ne tik tai algą gauti ar ne, bet ateina mes keistis energijom. Tai man šitas yra labai svarbu ir aš gal tik dabar supratau, kaip yra sunku iš tikrųjų rasti darbuotojus ir kaip sunku pasipildyti savo komandą. Aš jau supratau vieną dalyką, kas mano manimu yra daug svarbiau negu įgūdžiai, ką tu ir paminėjai, žinai, kad sutaptų biolaukai, kad būtų geras su to žmogum dirbti. Man tas yra beprotas, man čia yra svarbiausia. Tikrai, ir pavyzdžiui, man irgi kiek yra tekę daryti tokių interviu, jeigu aš žinau, kad su to žmogum aš labai daug dirbsiu, aš net nepradedu nuo įgūdžių, paprastai pradedu nuo to, bet tiesiog pokalbio apie gyvenimą, apie tai, nu, ir tai nereiškia, kad kokias tavo vertybės, žinai, bet tiesiog tu pasibendrauji ir apie gyvenimiškus dalykus ir tu pajauti, ar su to žmogum tau gerai. Ir užtenka vieno susitikimo iš tikrųjų, ir tu iškart pajauti, ar jūs esat abudu apie tą patį, ar jūs nesat abudu apie tą patį. Tai man nesinori tik tai kartu sėdėti, dirbti, nieko nekalbėti ir mokėti tam žmogui algą. Nu, man norisi, kad ir aš iš jo dar galėčiau kažką gauti, aš iš jo gaučiau gerą energiją, emociją, kad abiems būtų gerai, žinai, kartu dirbti. Nes man nesinori tiesiog priimti žmogų pas save į ofisą ir pasodinti, o manęs jame nėra. Man norisi tiesiog bendradarbiauti kartu su juo. Tai man net nesvarbu, nei kokios to žmogaus iš tikro kvalifikacijos, nieko. Man svarbiausia, pirmiausia, pirmas numeris man yra svarbiausia, kad mums suėtų biolaukai, tas pats tariamas vaibas, šiaip stengsiuosi nevartoti anglicizmą, nes mačiau, kad tavo auditorijai nepatinka anglicizmas. Būna truputėlį jo komentarų. Taip, stengsiuosi to nevartoti, bet kartais vaibas, nu, vat kaip tu lietuviškai galėtum išversti vaibas. Nu, energija, man atrodo, šiaip yra labai teisingai. Taip. Tiesiog energijos, kad dar be biolaukai tiek, kad sutaptų. Ir tikrai aš esu, nu, dabar jau galiu pasakyti, kad tikrai turiu nemažai patirties žmonės ir samdydamas, ir atleisdamas. Ir visi, nu, vat, sprendimai, kur aš priėmiau skubėdamas, priėmiau žmogų ir neatsižvelgdamas į tai, aš paskui su to žmogum turėjau atsisveikinti ir nuo to tapo visiems geriau. Taip. Bet tikrai. Gal, žinai, iš tikrųjų tose didžiosiose įmonėse, ten, kur direktorius yra ir dar 150 darbuotojų, gal čia šitų dalykų niekas ir nesivadovauja, nes jiem ten nėra skirtumo, kokios ten to žmogaus vertybės, horoskopo ženklas ar panašiai, jie net, manau, į tai nekreipia dėmesio. Jiems svarbiausia, kad būtų žmogus, kuris puikiai atlieka savo darbą. Tai, kadangi aš neturiu didžiulės, žinai, įmonės, tai man svarbu yra labai, kaip mes abudu. Pavyzdžiui, savo socialinių tinklų paskyros aš visiškai niekam netiduosiu ir netidaviau ir galiu pasakyti, kad nėra žmogaus šiame pasaulyje, kuris žinotų mano prisijungimą prie mano socialinių tinklų. Esam su savo vyru susitarę, kad aš turiu užrašysi savo socialinių tinklų prisijungimų pasvardus, juos esu įdėjusi į voką ir esu padėjusi seife ir sakiau, jeigu man tikrai kažkas atsitiks ir tau reikės ten prisijungti, tai jie yra, bet kitu atveju mes neturim, nu, vat, teisės vienas kito jungtis į tos socialinius tinklus. O šiais metais norėčiau dar vieną laidą pasileisti visiškai apie mental health. Okay. Esu jau ties šitos idėjos, jau aš ją gimdau, jau, kaip sakant, jau yra visas tas vaisius, tik man vėlieka jį taip gražiai darbiškai paauginti ir išgimdyti, išleisti į visą žmoniją. Tai šitas iš tikro projektas apie mental health laida, podcastas, vis dar nežinau, kaip jisai atrodys, galbūt dar kažkas didesnio bus. Jau pas mane 2 metus galvoja ir aš visie brandinau, vis bandžiau suprasti, kaip jis turi atrodyti. Ir žinok, šių metų gale, 2022 metų gale, artėjant link sausio 1-os, visiškai kažkaip smogė kažkas man į mano smegenis. Aš supratau, kaip jisai atrodyti, aš supratau, kaip jis turi kvepėti, kaip jis turi išeiti, kaip jis turi vadintis. Tai
sekančiais metais iš mano pusės išeis tikrai. Šiais, 23-ais, taip? 2023-ais, taip. Taip. Kaip man, žinok, pažįstamas tas jausmas, ta prasme, va, apie ką tu pasakoji, nes man su Pinu lygiai taip pat buvo. Nu, tai buvo brendo 2 metus ir ten, žinai, visokias skirtingas formas jisai gavinėjo, bet tiesiog va, atėjo metas, žinai, ir tu supranti, ir tada pradeda energija plūsti ir viskas pradeda dėliotis. Viskam turi būti tinkamas metas, man atrodo, ir tu savy turi ir tą idėją subrandinti, užauginti, kad jisai paauktų iki tam tikro jau lygio, kur tu jau tikrai supranti, kaip jis turi atrodyti ir kaip jis turi atrodyti visai tai auditorijai, kuriai jisai yra labai labai stipriai reikalingas. Geras, tai nekantri laukiam. Labai šiaip įdomu. Laukiu. Aš pati labai laukiu. Gerai, dar truputėlį noriu grįžti. Grįžti prie tavęs, grįžti prie praeities ir šiek tiek pakalbėti apie tavo tą tokį populiarėjimo momentą. Mm-hmm. Aš vieną citatą perskaitysiu. Išgarsėjau būdama gana jauna, 22. Dabar suprantu, kad kaip tik tuo metu ėmė formuotis mano požiūris į suaugusių į gyvenimą, tad kaip moteris subrendau jau būdama apsupta visuomenės dėmesio. Dabar nežinau, kad galėtų būti kitaip. Viešumas per tiek metų mane daug ko išmokė, tačiau vienas svarbiausių pamokų – atsargumas. Atsargumas. Gal gali papasakoti truputėlį apie tai plačiau? Tai kai aš baigiau, kai aš baiginėjau savo bakalaurą, iš vienas iš mano aplinkos žmonių supažindino mane su tuo metu, gal ir dabar iš tikrųjų pačiu stipriausiu Lietuvos muzikos pasaulio vadybininku, tai yra Martynu Tyla ir su jo nuostabė žmona, beje, kur mes anksčiau buvom labai panašios. Tai mūsų pažindino ir tuo metu Martynas Tyla be savo visų tų turimų jau muzikos grupių, kurie merginų grupę ir trūkų vienos narės. Tai mes susipažinom ir aš gavau pasiūlymą užimti tą trūkstamą vietą. Tai taip aš atsidūriau visą metame pramogų pasaulyje ir niekas nesakė, kas ten kaip bus. Aš nežinau, iš tikrųjų niekados net ir neturėjau svajonės atsidurti muzikos grupėje. Ir ten viskas ir prasidėjo, ir tas visas žinomumas, atpažįstamumas, noras įsisukti į tavo draugų ratą ir taip toliau. Tai tokia buvo visa mano pradžia. O tu norėjai būti populiari? Aš ne, tai buvo viena iš tavo svajonių? Ne, niekados, ne, aš neturėjau, vat, kad mano būtent būtų svajonė čia išgarsėti kažkokiu būdu ir tapti populiari. Aš niekados neturėjau tokios svajonės. Ok. Tai atsargumas. Ką turiu meni, žinai, kas, ar buvo kažkas galbūt, kas tave sukrėtė, dėl ko tu supratai, kad, nu, ok, biški, vat, aš čia jau per neatsargį pasielgiau. Nežinau, buvo, kad, nu, tokių, kur tu net šiandien atsimintum, nes aš įsivaizduoju, kad ten visko turbūt galėjo būti. Tik kai aš sakiau šitą citatą, man matomai šitą citatą buvo tikrai jau, dabar jau yra labai sena, tai... Aš manau, kad aš turėjau omeny atsargumas tai, kad tu įsileidai savo pažįstamų ratą ar draugų ratą, nes kaip ir minėjau, visada buvo ir yra žmonių, kurie nori patekti į tą tavo draugų ratą, tapti tavo geriausių draugų, tapti žmogum, kuriam tu patiki paslaptis ar ten atsiveri. Ir tas žmogus po to, jis gal nesijaučia tavo draugas ir paskui tas visas tavo paslaptis, tavo atsivėrimą ir taip toliau transliuoja visiem tiem kitiem žmonėm, kuriem ir nereikia, ar ne? Ja. Tai manau, kad kai aš sakiau šitą frazę, aš turėjau minį šitą atsargumą. Atsargumas lygiai tas pasirenkiesi darbuotojais, ar ne, tai tie žmonės, kurie pas mane dirba, yra konfidencialumo sutartis. Man yra labai svarbu, kad tai, kas vyksta šitam kambary, man yra svarbu, kad visą tai ir liktų šitam kambary, kad aš nenoriu, kad tu dalintumės su savo draugiam ar taip toliau, nes nuo pačių idėjų, planų ir taip toliau, tai nu, manęs nori, kad išneštų, ar ne. Tai lygiai tas pačiai ir su draugų yra. Tu tikrai buvo daugybė. Dabar galėjau visiškai kitaip, nes mes šiaip aš esu pasidariusi aplink save tokį burbuliuką, burbulą, kur aš nežinau kažkaip, gal amžius tas, kur tų tokių naujų pažinčių, kurios išsirutuliotų į labai labai stiprią draugystę, pas mane šiuo metu jau nėra. Ir visos, pavyzdžiui, tam mano geriausios draugės ir geriausi draugai vaikinai, jie yra iš tos tokios praeities, kurie jau ilgą laiką ėjo su tavimi daugybę metų, ten 10, 15 ar ten yra 25 metus iš viso eina su tavim draugė netoli tavęs, šalia tavęs visą laiką, ar ne, ir jūs kartu augot, užaugot, gimdėt vaikus
ir dabar tiesiog mėgaujatės savo draugystę. Tai aš manau, to, vat, kai sakiau šitą frazę, tai aš apie šitą atsargumą kalbėjau, kad atsargumas, ką tu renkiesi, prisileisti prie savęs. Jo, šiaip man kažkaip tai dabar tai, ką tu pasakai, labai surezonavo su Brenne Brown pažeidžiamumo galia. Aš nežinau, ar tu esi klausiusi audiotekoj. Yra nuostabus audio kursas. Šiaip knygos, nes jis yra keletą knygų parašyti ir būtent pažeidžiamumo galia knygos tai nėra išleidusi. Bet yra, nu, ten Dare to Daring Greatly ir man atrodo, net lietuviškai yra sunku dabar gauti Brenne Brown knygų. Bet kalbant apie pažeidžiamą, nes vėlgi tu apie nerimą, žinai, išpradėjai kalbėti ir tai yra turbūt irgi tokia tema, kuria gan, nu, žinai, slidi riba, nes tu pažeidžiamas, kaip čia pasakyti, ypatingai kol tu kenti nuo kažko, galbūt tu išgyveni gėdos momentą, žinai, gal kažkokia kaltė tave griaužia ir tuo metu, kol tu tai išgyveni, kai tai yra karšta, negali, žinai, eiti ir visam pasaulyje apie tai kalbėti. Tu turi jau turėti tą ratą žmonių, kuriais tu absoliučiai pasitiki ir su kuriais gali tuo pasidalinti. Ir iš tikrųjų ten yra labai gražus pasakymas, aš jo neperpasakosiu, tai tie, kas norėsit, pasiklausykit kursą. Tai mes galim rasti yra, pas tave, ar ne? Jo, yra audiotekoje. Ir ten jis labai gražiai pasakė apie tai, savo dukrai, kaip pasako, kaip yra kuriamas pasitikėjimas, žinai, vat ką tu ir minėjai, kur tu sakai, pradi bendrauti, žinai, ir kažkokie žmonės, kur staiga, jie ateina į tavo gyvenimą ir čia nori, reikalauja, kad tu patikėtum jiems savo paslaptį, žinai, ir jinai pasako, kaip iš tikrųjų tas pasitikėjimas žmonėmis yra labai, labai išlėto kuriamas ir tu pradžių, žinai, duodi jiems saugoti kažkokią labai nereikšmingą paslaptį ir tik pamažu gali, žinai, didinti tą, kai didėja tas pasitikėjimas, tu gali didinti ir, sakykime, dalykus, su kuriais daliniesi. Tai lygiai taip pat su pažeidžiamumu, kad kai mes esam pažeidžiamiausi tuo momentu, mes privalom, nu, atsivert kažkam, bet tai turi būti, žinai, jau ta žmogus, kurio mes absoliučiai pasitikim. Ir vėliau tu gali jau, taip sakant, atvirauti ir apie tai kalbėti, ir man labai gražu, žinai, kad va, tu apie nerimą, kai pradėjai kalbėti, mes, aišku, tą temą dar turėsim ateiti, bet tu jau kalbėjai iš tos pozicijos, kur, nu, aš jau žinau, kas su manim vyksta. O tai aš visiškai žinau, Gaurima, aš apie, kad tai, kas mane kamuoja, kai jau prabilau viešai, tai buvo pirmiausia mano socialiniuose tinkluose. Tai aš jau buvau truputėlį apsigydžiusi, nes toj pačioj pradžioj tu, nu, tiesiog negali apie tai kalbėti, nes vien tave kalbėjimas apie tai, kas tave beproto sudraskė, beproto pažeidė, kalbėjimas apie tą savo, nu, maksimaliai tavo vidų, kur, nu, jau giliau, tai yra intimiausia, kas tam man buvo, ar ne? Tai, ką aš išgyvenau, pavyzdžiui, kai buvo nerimas. Nu, ir apie tai, kada jau tu pradedi kalbėti, tai jau tu jau esi šiek tiek apsigydęs, jau esi šiek tiek susipažinęs, kas tai yra, kaip čia viskas vyksta, kaip jau šiek tiek biškį toks apšilęs kojas. Jo, vat kai esi apšilęs kojas, tuomet jau tu gali truputėlį pradėti dalintis ir su ar ten savo draugais, artimaisiais, ar net tai jau didelė auditorija. Tai aš savo auditorijai papasakau, kas man vyksta, kai, man atrodo, gal tik po pusės metų, kai jau buvau labai gerai apšilus kojas, kai aš jau supratau, kad, nu, okay, aš jau galiu dalintis apie nerimą, savo nesukeldama nerimo, nes aš pat pradžių bandydavau galbūt kalbėti apie nerimą ir man tiesiog viskas sukildavo, visas tas nerimas dar maksimaliai, negalėdavau kalbėti apie nerimą, nejausdama nerimo. Žinai, aš taip dabar žiūriu visą laidos mūsų skriptą, bet galvoju, gal, kadangi tai yra tokia svarbi tema, kurią norėjai pasidalinti ir mes nežinom, kiek giliai į ją įeisim, gal mes neriam į tą temą ir paskui, jeigu dar galėsim, tada dažnai pasikalbam kitomis temomis, bet man atrodo, kad, nu, vėlgi tai yra centrinė tema ir kaip tu minėjai, sausio mėnesį, tu pati pastebėjai, kad labai daug žmonių tą išgyvena. Aš beje, iš savo pusės negaliu, nu, labai daug ko pasidalinti tą temą. Aš esu vieną kartą išgyvenęs, na, kas man atrodo buvo panikos priepolis. Panikos ataka. Ar panikos ataka, tai buvo vienintelį kartą. Buvo aš neseniai po skyrybų ir atrodė, kad gyvenu, nu, kaip ir viskas su mano gyvenimu yra gerai. Aš pradėjau gyventi vienas, gyvenu tiesiog
ryte atsikėliau ir man tai buvo keišiausia, kad ryte, kai aš atrodo esu visiškai pailsėjęs, man prasidėjo va tai, ką tu pasakai, kur tu jauti, kad tavo širdis atrodo tuoj iššoks, žinai, tau pradeda trūkti oro, nežinai, kas vyksta, svaigsta galva, nu toks, net pradedi galvoti, kur aš čia iš viso atsidūriau ir taip. Kažkaip, aš niekada daugiau nenorėčiau to išgyventi, tikrai tai buvo nu, tai, kur tu galvoji, kas darosi su mano gyvenimu ir aš aišku po to, vienintelį iš gyvenimo, aš labai daug ką pradėjau keisti savo gyvenimą dar, ta prasme, susitvarkiau miego rutiną, pradėjau labai labai griežtai žiūrėti. Tai dėl to tavo jos ir negrįžo, kad iš karto puolė kažką keisti, bet nieko nekeisdamas, tai tavo smegenys jau atsimena, kai atrodo panikos ataka ir jinai atsimena, kad tu gamini labai gerai adrenaliną ir smegenys mūsų nėra durnos. Ir jeigu tu visiškai nieko nekeiti, tai jos tau vis primena vieną panikos ataką, antrą panikos ataką ir jos sunkėja tol, kol pradėjai kažką keisti. Tai va tavo ir buvo sprendimo būdas atsikratyti panikos, kad nesikartotų panikos ataką. Man tai labai išgazino, iš tikrųjų. Papasakok, kaip buvo, dabar vis tiek jau gali apie tai kalbėti, kaip jau dabar galiu kalbėti, pirmas tikrai. Kartas, kai tave tai ištiko? O, Jėzus, čia daug labai reikės kalbėti, tai gerai. Mokosi geras vandens ir pradedam. Tai, panikos ataka, tai yra panikos ataka. Tai panikos atako aš irgi buvau jautusi ir viena iš stipriausių ir didžiausių mano buvo panikos atako, kai aš laukiausi savo antro vaiko. Aha. Ir man vieną kartą toks įsmoga. Nu ir tu supranti, ką tau reikia įvesti į Google, kas tai yra, nes iki tol aš nesupratau. Šis kad egzistuoja gal tos panikos atakos. Vieną kartą smogė, ten po kelių naktų, antrą kartą smogė, pasakiau savo ginekologijai. Ir jis sako, tai čia šitas dalykas vadinasi panikos ataka. Nežinau kodėl, bet tuo metu man kai padarė kraujo tyrimus, rado visiškai minimalų ir labai mažą kalio kiekį, kas irgi šiaip sako, turi sąsą jūsų panikos ataką, tai tie, kas turi panikos ataką, atakas tikrai vertėtų pasitikrinti kalį, nes nuo per mažo kalio kiekio jūsų kūne gali būti, kad patirite netgi taip išrutuliuoja tau, kad panikos ataką. Tai man sutvarkius tą kalio kiekį, man daugiau panikos atakos nesikartojo. Ir tuo metu, kai aš baigiau savo magistrą, kad jį baigti, tau reikia parašyti magistrinį. Tu turi pusės metų leliuką, tuo metu jau ten metas buvo, vienas metas. Ir aš kažkaip galvojau, ai, su tą magistrą aš ten labai lengvai pasibaigsiu, bus čia viskas taip kaip bakalauro laikotarpiu, dieną tu čia galbūt nepasimokai, bet naktį sėdėgi viską, čia tu perskaitai viską, pasimokini ir, tai, ir gerai išsilaikai egzaminus. Tai pasirodo, kad su magistru, ypatingai jeigu tu turi mažiuką, leliuką, vat, vieno meto, nu, tu negali naktį pasimokyti, nes jau pas tave net pirmą, galbūt net tas amžius, tu esi visai nesiniai pasigimdęs, tu nori naktį miegoti, tada, okei, tu gali miegoti, bet tam vaikui dyksta dantys, pilvas skauda, serga ir taip toliau, tai supratau, kad aš naktį tai negaliu mokytis, nes dažnai labai pasitaikydavo, kad mano antras vaikas meilė, Tai susirga, tai tas, tai anas, žodžiu, jinai pati naktį nemiega, tai aš negaliu mokytis naktį. Okei, galvoja, tai dabar įstojai, naktį negali mokytis. Tai reikia susigalvoti, kaip tau reikia iš jūs pasibaigti tą magistrą. Tai man rašant magistrinį darbą, be proto daug, aš jau savęs reikalavau, rašydama tą magistrinį laišką, magistrinį darbą, nes jį rašiau apie savo socialinius tinklus, aš užkabinau tokią temą, kur tikrai dar moksliniuose tyrimuose jinai nebuvo plėtojama ir aš tiek iš savo magistrinio darbo vadovės supratau, kad tai yra tema, kur nu, jinai gali labai plačiai išplaukti, jeigu aš jį gerai parašysiu, tai aš jaučiau labai didelį savo spaudimą ir aš jį dariau labai savęs spaudžiau, kad man jį reikia labai gerai parašyti. Tai tu turi namuose mažą vaiką, tu labai savęs spaudi ir aš jau kaip pridaviau tą magistrinį darbą, man tiesiog buvo, man daktaras taip ir diagnozavo, man buvo psichologinis maksimalus išsekimas visiškai. Tai nuo verkimo, nuo visiškai jų neturėjimo, atrodo, reikia tau sukoncentruoti
į vieną tašką tavo akis nesikoncentruoja, tu visą laiką girdė ausysias spengimą ir tokį. Tai dabar, kai aš iš šiandienos perspektyvos pažiūriu, tai aš jau tada jausdavau kažkokį nerimą, tik aš aišku nemokėjau iškomunikuoti savo daktarį, kas man yra. Ir kadangi tikrai buvo galima privesti prie to, kad aš čia rašiau magistrinį darbą, tikrai naktim sėdėdavau, dienom sėdėdavau, bibliotekoje sėdėdavau, dieną naktį, tikrai labai savęs spaudžiau ir tikrai normalu, kad man galėjo būti tas psichologinis išsekimas, kur ir fizinis, ir psichologinis išsekimas, abu tai viename, manau. Bet dabar, kai aš pažiūriu, man jau tada buvo kažkokie nerimo visi požymiai. Ir tas pats tikrasis nerimas man jau smogė, tai 2021 balandžio pati pradžia. Visiškai tiksliai aš atsimenu datą dėl to, kad tai yra tada ta, kai aš jau kreipiau, kai aš jau informavau savo geriausias draugės, kad Hebra, man reikia kažkokios pagalbos, kokios man reikia pagalbos, aš jums negaliu įvardinti, aš visiškai nesuprantu, kas su manim vyksta, bet su manim vyksta kažkas tikrai labai blogo ir tai yra tokia situacija, kur jinai mane asmeniškai labai labai gazdina. Nes aš ryte atsikeldavau ir aš atsikeldavau su pačiom baisiausiam mintim, tai yra mane iš karto smogė, man suicidinės mintys, pavyzdžiui, iš karto. Ir aš supratau, kad tai maksimaliai nėra normalu, kad tai kažkas kažkur turi būti, žinai, šuopakas tas dalykas. Tai iki tol, kai aš jau parašiau savo artimai aplinkai, kad prašau, man kažkokios reikia pagalbos, tai iki tol sekė, pavyzdžiui, mėnesis laiko, aš jaučiau milžinišką nuovargį, aš nuo ryto jausdavau kažkokį jausmą, kurio aš negalėdavau įvardinti. Kažkoks atrodo, tu pergyveni, bijai, ir tas pergyvenimas su baime kažkoks toks susijungdavo ir visą tai tau sukeldavo pilve kažkokį, atrodo, toks drugeliai, tik jie tokio dydžio tie drugeliai, kad tau vidurius paleidžia ir tu gali pradėti vemti. Tai pasirodo, visą tai yra nerimas. Tai žodžiu, aš link to ilgai kankinausi ir šeimos daktarės, sakau, man kažkas vyksta, kažkoks jausmas, aš sakau, nesuprantu, kas yra, okei, padaro tau kraujo tyrimus, šlapimo tyrimus, viskas okei. Ir taip, žinai, savaitę, okei, padarė, vieną savaitę padaro kraujo tyrimus, šlapimo tyrimus, tada sekančią savaitę man dar blogėja, nes man visą tai dar dažnėja ir jie visą tai sunkėja. Ir tai sunkėdavo kitokio, kad tau vakare užeidavo tokie kaip kūno kažkokie traukuliai, kur tavo raumenys be proto susitraukinėja. Nu, sunku papasakot, gal kai žmogas, žinai, nu, nesim per tą perės, bet raumenų kažkokie susitraukinėjimai, kur tau liežuvis atrodo atitirpęs, tu negali pasakyti savo, nežinau, vat, savo vyrui, kad tau kažkas tau yra, net nieks nesupranta, kas tau yra. Ausysės zvimbia, aišku, tu esi nuolatinėje toj būsinoje, kad aš atrodo, tu visą laiką palpsi. Bet tai yra nuolatinė ta būsena. Okei, tada jau kreipiuosi į neurologus, jie daro galvos MRT, viskas gerai, padaro tyrimus, viskas yra, sako, gerai, visiškai nėra jokių nukrypimų. Gerai, iš kur tada, sakau, ta savijauta, nu, nes ta savijauta tiesiog kas savaitę man vis blogėdavo. Tada dar sekantį savaitę atrodo, atsikeli ryte, bandai jau save užprogramuot, kad nu, čia viskas gerai, čia tik viskas, tu esi sveika, čia kraujo tyrimai gerai, galvosam ar tai, kas galėjo būti galbūt baisiausia, viskas yra okei. Ir prasidėjo iš vis tokie, kad tu guli lovoje, nu, vat, su visu tuo baisiu jausmu, kažkas, kas baime kažkokia atrodo, bijojimas, ko bijai, net tu atrodo pats negali savo minčių susikoncentruoti. Tie visi kūno susitraukinėjai. Mano va taip kūnas, pavyzdžiui, reagavo į nerimą visą tą, į nerimą. Kūnas susitraukinėja, vėmi, viduriuoja tuo pačiu metu. Bet kūnas susitraukinėja, kad gūžiesi tu labai? Ne, kad gūžiesi, bet raumenys. Net patys raumenys. Jo, ar atrodo, tu nieko atrodo nedarai, tavo raumenys patys susitraukinėja ir tada sekančią dieną tu kai ryte atsikeli po viso to, va, tokio vakaro, tokios nakties, tau kažkaip pavyksta užmigti, tu ten valerijono prisigeri. Ir sekantį rytą tu supranti, kad tu net negali paeiti nuo to, nuo raumenų skausmo, nes vakare tavo taip visas raumenynas susitraukinėjo. Tai vieną vakarą kvietėsi greitoje atvyksta, viską padaro kardiogramą, viskas okei, žinai, sako, nesuprantam, kas yra. Ir tada atsimenu, du kartus buvau įsikvietus greitoje, antrą kartą greitoje atvažiuoja ir jinai sako, tau, nu, tipo, kardiogramą, viskas yra gerai, sako, žinok, bet man čia labai panašu, sako, čia tau tiesiog nerimo kažkoksai, sako, sutrikimas, priepolius, sako, tau reikia pas psichoterapeutą.
Ir vat po to, aš čia taip mėnesį laiko prasikankinau, kad, nu, nes niekas nieko fiziškai nerado, kur tu čia galėtų, nes nėra ligos, nes visa tai dalykas, kas yra tavo priežasis, yra vat čia. Ir čia tu jau neperšviesi, nei su rengenu, žinai, nei tu ten MRT tau irgi nerodo visų, kas vyksta vat čia, žinai, čia ir vat čia, kur neima visi lazerio visos tos spinduliuotis, žinai. Ir ant viso šito viršaus mano kūnas ir smegenys tokį stresą patyrė, kad man tiesiog išsivystė toks yra vestibuliarinio aparato sutrikimas, sindromas. Tai yra toks dalykas, kur žmonės jį gali turi, kur jį gali išprovokuoti, pavyzdžiui, patirta didžiulė avarija, kažkokia didžiulė trauma, ar ten nežinau, tavo artimo žmogaus mirtis, ir, nu, va, tas toksai, žinai, staigumas, ir tavo išprovokavo tokį, ir tas vestibuliarinio aparato sutrikimas, sindromas, priepolis, nežinau, kaip čia įvardinti iš tikro tiksliai, kas jisai yra, tai tu jautiesi girtas, tik nesižgėręs. Turite atsikelį ir tu be proto svirduliuoji, ir kad tu galėtum tualetą pasiekti, tavi pykina. Ir kad tu galėtum pasiekti tualetą, tu negali normaliai nueiti, tu nenueisi tą tiesią juostą, tu vat vinguriuoji, arba ten iš viso po 2 dienų jau turi už sienos laikytis, kad nueiti į tualetą. Tai čia šitas buvo toksai maksimumas, ir tuomet jau atsidūrus normaliai ligoninėje, sako, jums vestibuliarinio aparato sutrikimas atsirado nuo nerimo sutrikimo. Visą tai gydyti gali psichoterapeutas. Tai va šitas čia mano buvo visa šita pati maksimali pradžia, kur ir tik tada aš sužinojau, kas tas yra nerimo sutrikimas. Tada jau kreipiausi į savo drauges ir sakau, hebra, man reikia žiūri kažkokios pagalbos, nes aš esu sveika. Fiziškai. Aš esu sveika, nei jokių nuokrypių nėra, viskas ten yra gerai, kraujas yra nuostabiai geras, nieko nėra, bet aš sakau, nu, tiesiog jaučiuosi kartais kaip miros, aš nieko negaliu, aš mašinos negaliu vairuoti, nes tu negali vairuoti mašinos, nes tiesiog tau visą, jautiesi kaip girtas, tik tai, kad nevartoja jokio alkoholio. Tai ačiū, aišku, mano draugėm, su jų pagalba gavau kontaktus psichoterapeutės, kietos psichoterapeutės, labai geros psichoterapeutės, tai aš atsidūriau pasę. Ir na jos pasia viską papasakojus, žodžiu, visus tavo psichosomatė, kas kaip veikia, tau sako, yra stiprus nerimo sutrikimas su depresijos požymiais. Ir labai stiprus nerimo sutrikimas, kuris jau net tau išprovokavo tokį kaip vestibuliarinio aparato sutrikimą. Tai buvo mano pati pradžia, kai aš sužinojau, kas tas yra nerimas. Okei, man jinai pasakė, kad tau bus reikalinga 2 metai maždaug 2-3 metai medikamentinis gydymas, nes vis šitas dalykas greit nepraeina ir tikrai bus reikalingos terapijos. Viso tai šitą tau būsimą gali užtrukti 2-3 metus. Wow. O tau tiesiog yra, žinai, Aurimai, tau toks jausmas, kad tu negali savo kūnį nebūti, negali būti savo galvojoti, net atrodo, kad tavo mintis kažkas kitas yra užvaldęs. Kažkas atrodo už tave galvoja ir galvoja tas mintis, kur tu anksčiau tokių dalykų nepagalvodavai. Ir sakau, kai aš pajaučiau, kad man tiesiog atsikėlus ryte, aš gaminu vaikams savo košę ir man tiesiog į galvą ateina suicidinės mintis, kur tu negalvoji, bet jos už tave galvoja, kas kaip galėtų vykti, planas, žinai, vat, ir aš tada supratau, kad tai yra tas taškas, kur man žiauriai reikia pagalbos ir man reikia tos pagalbos ne už mėnesio, kur ten tau gali psichoterapeutai suteikti, ne nuotoliu, man reikia dabar pat, nes nu, aš bijau su savim būti, aš bijau kažką galvoti, kad tu atrodo, kad net ne tu galvoji. Bijau su savim būti, man tiesiog nesmagu būti savo kūne. Toks yra jausmas, tau negera būti, tau atrodo per maža būti va šitą mažam kūne. Ir tuomet, kai man daktarė pasakė, kad tau reikalingas medikamentinis gydymas, kad tau reikalingos terapijos, kad visas šitas dalykas gali užtrukti 2-3 metus, iš pat pradžių tai mane visas šitas dalykas šokravo, gal
kaip gali iš vis kažkoks nerimo sutrikimas ir aš taip galiu blogai jaustis. Tai iš pat pradžių aš nesutikau medikamentinio gydymo imti, išėjau iš tos psichoterapeutės ir ką pirmiausia dariau, tai dar kartą važiavau pasidaryti kraujo tyrimą, dar kartą įstikinti, ar tikrai čia viskas taip gali būti tiesiog tavo galvoje. Taip, sunku patikėti. Jo, ir kai man dar kartą patvirtino, visiškai puikus tavo kraujas, nėra jokių nuokrypų. Ir tada vakare man dar vienas smogė, gal vienas iš stipriausių tikrai nerimo priepolių, kur, vat, kaip tu sakėjai, kad panikos ataka, tai nerimo priepolius jis gali, žinok, tęstis 12 valandų realiai. Realiai tu gali va, tą dalyką, kai, ką tu sakai, jau teisų panikos ataka, tu gali jausti 6 valandas, tu gali 12 valandų jausius ir realiai, kol tu išgeri raminančią tabletę, nes nu, tu nes nemokėtų valdyti viso to nerimo, nes tik paskui tu supranti ir išmoksti visą tą nerimo valdymo techniką, žinai, kaip visą tą daryti, kaip dylinti. Tai taip ir mano prasidėjo, kad aš tiesiog paskambinau savo daktarį sekančią dieną, kai aš prieš tai atsisakiau medikamentinių gydymų, sekančią dieną aš ją paskambinau, aš maldauju, duokit, darykit viską, ką galit, gersiu viską, ką galima, tik tai tiesiog darykim, kad aš galėčiau gyventi savo kūnį, išgyventi, nes varoto, kad nu, tu negali net sėdėti, nusėdėti, tu, nu, tau žiūri negera, baisiai didelis diskomfortas būtų savo kūne. Tu truputėlį pasakai savo storiuose, mačiau, kur highlightus yra įdėta, pasakai dėl pačių medikamentinių, nes man irgi anksčiau tai buvo toks didžiulis tabu. Aš nors lankiausi terapiją, man neteko pačiam, nu, ir nes ten vėlgi pas, kad medikamentinį gydymą tu turi eiti jau pas... Psichoterapeutą. Jo, pas psichoterapeutą. Ar psichoterapeutą dar kažkoks yra specialistas, kuris paskiria. Psichiatras lygų psichoterapeutą. Jo, psichiatras, taip... Ir aš pats turiu tikrai labai daug tabų ir aš perskaičiau, žinai, tavo pasidalinimus, bet gal gali papasakoti truputėlį, vat, kokių mitų žmonės turi. Aš pati dėjau iš tikrųjų tą kabinetą su daugybė mitų, galvojau, čia pradėsi gerti ten antidepresantus ir tu tapsi nebesavas, bet tu nesi nebesavas, kai tu turi nerimo sutrikimą, tu nesi tu esi visai kitoks. Ir kad tu tikrai turi kažkokių vidinių psichologinių dalykų, kuriuos reikia spręsti. Ir kad pradėti spręsti, kad turėti, kad nuimti visą tą vat, diskomfortą, apie kurį čia dabar vadinau, kad nebūtų ten traukulių, kad turite atsikėlęs, bent kažkiek norėtum imtis, ar bent norėtum eiti į tą terapiją, kad turėtum jėgų kažką daryti, tai tau, manau, tikrai reikalingas medikamentinis gydymas. Tai aš irgi atėjau turėdama mitą, tai vienas iš didžiausių mitų, kad tu nebebūsi tu. Kad čia tavo mintis bus kažkokios kitokios, tai turėdamas nerimą tu irgi nebesi to. Kažkas kitaip ten yra. Ten kažkas vat kitaip. Taip, kad tapsi priklausomas, ar ne? Tai aš buvau priklausoma nuo savo geros savijautos. Ir man mano gera savijauta, ta, kur tu atsikeli laimingas, tu jautiesi laimingas ir kur tavo vaikam nereikia matyti mamos, kuri guli lovai ir kažkokius traukulius jaučia, kurie yra nuo kažkokių psichologinių dalykų, ar ne? Tai aš buvau priklausoma nuo savo geros savijautos ir man nebebuvo baisu, kad aš galiu būti priklausoma nuo antidepresantų. Bet paskui man gražiai mano psichoterapeutė paaiškino, nu, tai nebe. Kada mes matysim, kad jau tu gali gyventi be antidepresantų, tiesiog mes juos mažinsim ir nuimsim. Nu, tai taip. Tai šiuo metu aš jų nevartoju ir aš juos vartojau nebe 2-3 metus, kaip man buvo prognozuojama. Aš juos gėriau, sunku pasakyti tikslų mėnesį, bet man atrodo, kad tai bus tarp 7-8 mėnesių, ką aš gėriau. Kokius dar atsineša žmonės metus, ne, apie šitos antidepresantus. Tai manau, šitie du yra pagrindiniai ir didžiausia, kad tu nebebūsi tu, kad bus sunku labai nulipti. Taip. Turbūt, bet kaip vėlgi, kad ta cheminė priklausomybė išsivystys. Kad, cheminė nu, tokia, priklausomybė, ja. Taip. Bet aš suprantu, kad ten nėra, nu, kaip sakyti, nikotinas, ar ne, jisai turi kinai cheminė priklausomybė. Ar alkoholis irgi tas pas priklausomybė, bet žmonės kažkodėl nebebijo šitos ar nepriklausomybės irgi kodėl. Dar paskui irgi apie alkoholį galėsim pakalbėti, turiu savo labai nuomonę apie tai. Okay. Šiaip įdomu labai išgirsti. Gerai, tai žodžiu, gerint antidepresantus,
Irgi žmonės kartais galvoja, kad aš ir pradėsiu gerti antidepresantus ir mano visos psichologinės problemos išsispręs. Tai irgi ne. Antidepresantai, va, nu, ką jie daro, tai jie tau... Nu, čia aš kalbu kaip neturintis žmogus medicininį išsilavinimą, bet turintis žmogus patirtį tame. Tai jie tau padeda geriau jaustis, ar ne? Jeigu, sakykime, galbūt kartais gali nerimas... prasidėti ir jeigu pas tavi yra kažkoks smegenų, hormono, kažkoks disbalansas ir jie gali tai, žinai, įtakoti. Tai kartais tu, kai pradedi gydytis, nelabai supranti, kas ten pas tavi galvoja ir visame viduje. Ir taigi besigynant pradedi, nu, suprasti, dėl ko iš viso atėjo ten nerimas, panikos, atakos, ar ten lengva, vidutinė, sunki depresija ar kažkas. Tai, pamiršau klausimą. Čia vėlgi, turbūt, aš dabar klausimą neuždaviau. Ne, bet, jo, bet tai yra turbūt du dalykai, ne? Turiu meni, vienas tas depresyvumas, o kitas pats nerimo sutrikimas, jie be abejo yra susiję, bet aš įsivaizduoju, kad medikamentinis gydymas jis turbūt tą depresyvumą sumažina, ne? Taip, ir tau kažkiek bent motivacijos atneša, nu, vat spręsti. Jo. Tavai sprendžiam jie visas tas problemas. Tai vat man labai reikėjo to. Man reikėjo bent kažkiek ryte laiko, kad aš gerai jausčiausi. Ir vat Vat ką kalbėjau, kad kai tu pradedi gerti antidepresantų, žmonės galvoja, kad jau aš čia po 2 savaičių turi labai gerai jaustis. Tai ne, kartais iš tikrųjų ir būdavo, kad ten 3, 4, 5 mėnesius geri antidepresantus vis tiek tau kartojasi nerimas, galbūt jis jau netoks sunkus, nes prie viso medikamentinio gydymo tau tikrai reikalinga ir psichoterapija. Ir maišant psichoterapiją su medikamentiniu gydymu, tai... daug spartesnis, greitesnis ir užtikrintinesnis tas tavo gydymas, kad nebus grįžta prie tų pačio tavo sunkiausių visų epizodų. Tai man irgi pradėjo gertinti depresantus, man kartodavosi tie nerimo priepoliai. Galbūt jie nebebūdavo tie tokie maksimaliai juodi, kaip aš įvardinau, kai tau norėdavosi, pavyzdžiui, ir tu kviesdavaisi greitoje. Tai jie tokie galbūt lengvėjo. Bet aš vis tiek supratau, kad su medikamentiniu tik gydymu man nepajudėsiu. Ir tuomet prijungiau terapijas ir prisijungėm terapijas taip, kaip aš dabar sakau eksternu, kur šiaip dažniausiai tave užrašo vienam kartui dėl psichoterapeutų tiesiog užimtumo. Tai mes su mano daktare sutariam, kad aš nenoriu viso šitoj savo būsinoj būti 2-3 metus. Kad noriu pas jūs vaikščioti 2 kartus per savaitę ir galbūt vieną kartą jimu tada kitą terapiją, nes šiaip visokiausio tų terapijų yra, žinai. Ieško būdų, kaip savo padėti, kaip, kad reikia tau surasti priežastį, dėl ko atsirado tas nerimas. Ir kaip tau ją yra ieškoti, kaip ją yra ieškoti, tai ne pas psichoterapeutą, su jos klausimais, su jos pagalba, tu bandai surasti tuos atsakymus, nes tavo klausimas yra... Pavyzdžiui, nerimo sutrikimas, tai tau reikia visus atsakymus surasti ir kodėl jis dabar ir kodėl taip stipriai smogė. Tai mes pradėjom kelionę. Aš žinai, čia tavo laida ir podcastas labai teisingai skamba. Pradėkim iš naujo, davai, pabandom iš naujo. Tai va, aš galvoju, taip, jėva. Visas šitas tavo gyvenimas, kur buvo prieš tai, viskas buvo okei, viskas gražu. Bet dabar viską bandom iš naujo. Kažkaip reikia bandyti iš naujo. Pažindinamės su tavim, kad galbūt čia aš tave anksčiau pažinojau, kad galbūt kažkaip kitai buvo, galbūt tikrai buvo metų ne vieni, ne du, kur aš tikrai save pamirždavau iš visos tos psichologinės pusės. Ten, net, žodžiu, nejaučiau ryšio su savo vidum. Ir aš supratau, kad aš taip atitolau nuo viso savo vidaus, nuo viso savo vertybinio pamato, kad tas nerimas pas mane tam ir atėjo, kad jis taip vat paėmė mane už rankų, supūrite visus tuos 5 kilogramus, sako, dabar žiūrėk, atsisėdi, turi labai laiko, nes aš tau duodu laiko, gersi namuose, blogai jausiasi namuose, daug turėsi būti namuose, tai dabar ieškok to savo ryšio, kurį pradai su savo vidum. Tai turėjau aš užtektinai laiko ir aš kaip skau, pabandom iš naujo ją, davai, pažindomės iš naujo. Taip ir pradėjau tą visą kelionę savęs pažinimo, susipažinimo su savim ir daug dalykų atradau. Visokiausių. Fainų ir nefainų. Jo, įdomu, kiek tu norėsi tais dalykais dalinti, nes aš įsivaizduoju, kad turbūt nu, ten labai daug gilių dalykų galima paliesti per terapiją ir... Taip, ir su psichoterapijos pagalba tvarai, nu,
varai visą vaikystę ir viską tą nagrinės, kad daug dalykų aš, pavyzdžiui, neatsiminiau ir čia pasirodo tas neatsiminiau, turi tą paaiškinimą, kodėl aš neatsiminiau, ar ne, yra dalykų, kodėl aš bandydavau užmiršti daug dalykų ir visas tas, kodėl aš bandydavau užmiršti, tiesiog jis taip sluoksniavosi metai iš metų ir tiesiog smegenys perdega, žinai, tiesiog jos pavargo kovoti su to mano sluoksniavimu, tai be proto daug dalykų mes atsinešam iš vaikystės. Ir daugybę dalykų mes vaikystėje įsivarom savo kažkokias programas, kurios tos programos tampa vėliau mūsų baimėm, nepasitikėjimu ir taip toliau. Tai na, yra daug dalykų dar, kuo nenoriu dalintis. Ir nemanau, kad reikia man čia žinai dalintis tokiais dalykais. Bet kažkada, bet aš galvoju, kažkada kad... per savo visą gyvenimą tikrai visu to pasidalinsiu, nes tai... Nu, tai svarbu. Taip, taip. Bet aš galvoju, kad gal, žinai, labai įdomu būtų, jeigu tu vis tiek bendrais brožais papasakotum, nes, nu, aš irgi turiu tikrai tam tikrą patirtį, būtent su keliavimu laiku atgal, žinai, ir aiškinimuose, kas įvyko prieš 20 metų, žinai, kas labai pakeitė. Ir, nu, taip kaip aš matau, žinai, įvyksta kažkoks įvykis. Ne, tau ten yra 11 metų, 12 metų. Ir tu su savo vaiko intelektu sukuri istoriją, sugalvoji, nu, savo interpretaciją apie tai, kas įvyko. Ir ten, žinai, nu, tarkim, čia ne mano istorija, bet pikta mama pasakė, ten, žinai, nusikeikė, arba išėjo iš namų, ar dar kažkas, ir ten, ir negrįžo 2 valandas. Nu, ir vaikas jau, žinai, kuriam kyla panika, kad čia mama niekada daugiau nebegrįš. Nu, jis sugalvoja kažkokią savo galvoje istoriją, kad... Nežinau, kad aš esu labai blogas, pavyzdžiui, ir kad aš turiu... Kad dėl manęs mama išėjo. Jo, kad dėl manęs ir, nu, vadinasi, nu, gerai, jinai grįžo, bet nuo šiol aš turiu viską daryti, kad tik tai įtikčiau mamai, kad tik tai įtikčiau kitiems. Ir tada visas gyvenimas taip ir klostosi iki tol, kol tu užaugi, tau yra, nežinau, 39 metai, ir tu staiga supranti, kad tu per visą savo gyvenimą nebrėži niekam ribų, nes galvoji, kad visą laiką tu turi visiems įtikti. Taip. Tai, žinai, galėtų būti viena tokia istorija, kuri tiesiog kyla iš vieno mažo kažkokio vat, įvykio, įsitikinimo sukurto ir jisai paskui nulėmė viską. Bet galiausiai tau tikrai, kaip ir tu sakai, psichika perdega, nes sako, ne, viskas, taip, tu, žinai, tu seniai save jau pametė ir nebegali tu taip toliau tęsti, žinai, vyksta ta vidurio amžiaus krizė. Tai. Sako, ne. Tai man įdomu, vat, kokia tavo patirtis, tai bendrais bruožais, žinai, vat, irgi, ar tai buvo kažkoks įvykis, ar keli įvykiai, kur tu irgi istoriją kažkokią tai sudėliojai? Aš turėjau milžinišką baimę mirties, tai tiek savo mirtis, tiek tavo artimųjų mirtis, ir kaip aš dabar suprantu, ir kaip aš daug kalbu su savo auditorija, ir kurie turi nerimo sutrikimą, tai labai daug lemia mirties baimė. Ir šiaip nesunku tą mirties baimę atsikratyti, irgi tai eini pas psichoterapeutą ir neilgai reikia dirbti ties šitų klausimų su savo vidum, kad tu ją bent kažkiek sumažintum ir tam yra irgi tinkamos knygos, sielų kelionės, sielų lentis, gyvenimai tarp kelionių ir taip toliau, šitos knygos visiškai pakeičia tavo šiaip savoką, kas tas yra gyvenimas. Ir tu supranti, kad tavo gyvenimo tikslas yra pasimti visas tas pamokas šiame gyvenime, šiame kūne, su kuriom, kurių turi atėjai, iš ko tu atėjai pasimokyti, ar ne, į tam tikras pamokas. Tai turi suprasti, kad su kokia misija atėjai, pavyzdžiui. Aš beprotas šitais dalykais tik ir skau per šitus 2 metus, gal kažkas pamatytų tokią, kokią aš buvau 18-19 metų ir dabar, kaip aš esu labai stipriai pasinėrusi į šitus dalykus ir kaip labai daug tikiu ir kaip daug dalykų tiesiog, taip žinai, gali dėlioti ratu ir vis tiek viskas susiveda į tą vieną tašką. Tai gyvenimo misija, gyvenimo tikslas ir yra atrasti tai, ko tu atėjai šitą žemę. Ko tu atėjai, kokių tu atėjai dalykų padaryti ir kokia iš vis tavo yra čia misija. Tai jeigu atvirai, aš per šitus 2 metus savo be proto daug klausimų atsakiau. Aišku, buvo daug daugiau klausimų nei atsakymų, bet aš labai džiaugiuosi, kad turėjau savį tiek jėgos atsakyti tuos klausimus. Tai aš jau savo baigiu atsakyti į tą klausimą, kokia mano yra misija, kad aš esu čia.
šioje žemėje, kokia mano yra misija, kad aš turiu, pavyzdžiui, šitą auditoriją, nes ne kiekvienas turi didelį auditoriją, ne kiekvienas turi viešumą. Tai ir ne šiaip savo tau neduodama, tikrai tau neduodama ta auditorija, kad tu rodytum nuogus papus tai savo 230 tūkstančių auditorijai. Ta tai yra kažkokia misija visame tame, žinai. Mm. Taip ir šituos metus aš jau savo beveik atsakiau ir labai link to einu ir einant tuo, žinai, teisingu keliu, tau visata tiesiog padeda ir jinai tau atsiunčia ir tinkamus žmonės prie tavęs, tinkamus darbus, tau atsiunčia jėgų visą tą įgyventinu, visiškai kitaip viskas vyksta, nei tu ten tą darai ir tu supranti, kad ir tu pats supranti, kad kartais supranti, kad tą dalyką tu darai, kur sumatys, čia net ne tavo, čia net ne apie tave, ir tu sumatai, kad matai, kad daug dalykų tave stabdo, tai kai tu jauti, kad tu eini visiškai tinkamu keliu ir tu darai tai, ką tau reikia daryti, tau tiesiog visatą padeda tą daryti, ir tu net, nu, net negali neiti tuo keliu, žinai. Tai va, tai aš vis dar rankiuosi tuos visus atsakymus, sakau, jų buvo beprotiškai daug. Grįžtant dar prie visų tų, pavyzdžiui, mano dirgiklių, tai okei, mirties baimė. Ane, aš turėjau labai didelę baimę, kad mano vaikai sirgs ir kai jie sirgs, kad aš nemokėsiu tinkamai jais pasirūpinti. Tai vat, kaip tu dalinaisi dabar, pavyzdžiui, tai aš irgi galiu pasidalinti, pavyzdžiui, iš kur pas mane atėjo tą milžinišką, pavyzdžiui, programą. Ar čia ne tik tai, kad mama myli savo vaikus, nes mano vaikai susirgdavo, sakykim, ir aš galiu pasakyti, aš viduj susirgdavau daug stipriau nei jie, man vėmimas prasideda, viduriavimas, virškinimo sistema tiesiog išsijungia, aš visą laiką kalatodavausi tol, kol jie pasveikdavo, nes aš vis galvodavau, kad galbūt aš kažką padarysiu ne taip ir jie nepasveiks. Tai su psichoterapijos pagalba ir su ta pačia hipnoterapija, nes kad leistis į psichoterapija, tau reikia daug dalykų atsiminti. Aš tau sakau, daug dalykų aš iš praeities neatsimindavau. Tai, bet hipnoterapija buvo tas dalykas, kas man padėdavo tuos prisiminti. Tai, kad aš bijodavau, kad mano vaikai susirgė, kad aš nemokėsiu jų jiems padėti, kad aš galbūt kažką nepadarysiu, kad jie pasveiktų, ar galbūt pasveiks ir bus kažkokios komplikacijos dėl manęs, kad aš tinkamu laiku nesudaviau kažkokių vaistų, ne tuos vaistus ar tas toliau. Tai va tokia mano buvo baimė. Tai su hipnoterapija mums pavyko prisikasti kito dalyko, kur gimė visa šita tavo programa, tai jinai gimė. Ir dabar kaip supranti, tai taip, žinai. Tai, kai man buvo 10 metų, mano amžinatilis jau dabar močiutė, jis sirgo ir ilgai sirgo ir negyveno tose pačiose namuose ir mes matėme visą jos sirgimo laikotarpį, visą jos blogėjimą ir tu, kaip būdamas vaikas, tu matai, kad tavo tėvai, tai yra tavo močiutės vaikai, jie deda visiškai visas pastangas, kad jų mama pasveiktų, bet nu, visiškai niekas neveikė, jinai sirgo vėžį ir tiesiog viskas labai blogėjo. Bet mes, kai vaikai, matėm visą tą dalyką, žinai, kad ir vienokie vaistai bandom, ir kitokie vaistai bandom, ir vienokios terapijos, ir ten iškeregės ant galo, kur, nu, jau tu neturi ką daugiau, nu, niekas neveikia, žinai, visa medicina jau nebeveikia, tai tu jau bandai ten visą kitą, žinai, prijungti. Ir mes, būdami vaikai, aš būdamas vaikas, visą tai mačiau ir matomai, aš tiesiog ten gavau visą tą, žinai, didžiulę programą, kur bijojau, kad aš dėdama pastangas savo vaikams dabar šiuo atveju, jie dėl manęs nepasveiks. Tai va, čia ta programa. Ir man pavyko, žinai, tos po truputėlį atsikratyti, kad tu supranti, kame reikalas, tu jau supranti, kame pikis, žinai, ir tu supranti, kad šita tavo baimė, kurią tu dabar turi, nu, jinai jau dabar yra paaiškinama. Ir čia šiaip galima irgi gyvenimą šitą dalyką praktikuoti, kad tu užsmerki mintysę, matai save mažąją tu, mažas aurimukas ir tu supranti, nu, vat, kur tu galėjai tą savo programą užsidėti, ne? Stoviu aš, matau savo ten ligos patale močiutę, ten mirštančią močiutę ir panašiai. Ir tu
vat, tu dabar kaip suaugus moteris, 34 metų, Ieva Mackevičienė, bandau kalbėti su ta maža mergaitė, ta mergaitė, kuri stojo ten prie močiutės lovas ir kad, nu, gyvenimas taip jau yra, nu, kad mirtis ne nuo tavęs kartais priklauso, ne nuo visiškai kitų žmonių, kad, nu, kūnas pats pasirenka, kada jam išeiti, kad kartais tikrai yra taškų, kur tu negali padėti, ar ne, ir kūnas jau, tas pats žmogus ar kūnas, jisai žino, kada jam išeiti ir, nu, suirdėdamas tas pastangas nieko kartais nesuvaldys. Tai tu bandai įtikinti tą mažą jėvutę, kad viskas bus gerai, kad ne tu kalta, ne tavo ten artimiausio žmonės kalti. Tai man šitas visas dalykas padėjo ir Ir dabar gal kokie, nežinau, metai, pusantrų metų, kai mano serga vaikai, kad aš jau nesergu stipriau nei jie. Kad aš dabar suprantu, kad normalu, kad serga vaikai, kad aš dedu visas pastangas, ką galiu, duodu, apdovanoju juos savo dar didesnę meilę, ramybę, visiškų dėmesio, kai serga mano vaikai tikrai stengiuosi nei dirbti, nei nu, visą dėmesį tu jiem duodi, visą savo meilę, rūpestį. Kad tu viską darai, kad jie pasveiktų, nu, ir pasveiksta. Tai vat čia vienas iš mano tų blokų, žinai, kur kaip tu pasidalinai, ja. Pavyzdžiui, tai vat čia mano šitas pavyzdys, tai jo, šiaip tų visokiausių baimių ir turėjau, su kuriomis nesunkiai man pavyko atsisveikinti, atsikratyti. Aš jas gražiai supakavau į dėžutę ir atsisveikinau. Palinkėjau gero gyvenimo, geros dienos. Ir, nu, ir daug lengviau. Ja. Aišku, užtrunka kažkiek laiko. Turiu meni, užtrunka vienas dalykas, žinai, atrasti, bet kitas dalykas, vėlgi, tu nuo to išgyvenimo, tu jo prisikasi, bet vis tiek jau kaip prisikasi, tu supranti, kad tu ant viso to statėjai savo gyvenimą. Žinai, tai buvo tavo tiesa ir žinai, visas, nu, vis tiek tai kūrė tavo pasaulėžą. Ir tada tas mažas saurimukas ar maža jėvutė, žinai, nu, turi pergyventi daug visų kitų patirčių, kurias išgyveno ir jas išnojo realiai perprasminti, net nebūtinai sąmoningai, tas gali vykti nesąmoningai. Bet tai turi vykti ir tai užtrunka. Tai aš žinau, kad daug psichologinių problemų, pavyzdžiui, turi žmonės, kurie ten vaikystėje daug labai sunkių kažkokių dalykų patyrė ir dabar, pavyzdžiui, kankinasi dėl psichologinių kažkokių dalykų, dėl vaikystės tų visų patirtų traumų, ten smurtas, tėvų palikimą, tėvų, kad tėvai tave paliko, kad ar tėvai neaugino tavęs, tėvų mirtis ir panašiai. Tai čia yra nuostabi iš tikrojo praktika, galbūt jinai juokingai skamba, bet tiesiog reikia ją pabandyti. Po meditacijos, prieš meditaciją, atsisėsk mintyse, pasigauk tu tą savąjį, mažąjį save, Ir tu atsivesk jį į savo šitą gyvenimą, kur dabar gyveni, tu esi gyvas, esi sveikas, kad viskas tau gerai ir tu paprašyk jo, viskas tau yra gerai. Nesakau, kad palik ramybėje, bet būk rami, jėvute, viskas tau, kai tu žausi, viskas tau bus gerai. Tai, sakykim, nuo terapijos pagalbos, sakykim, mes aš vis ten daug įvairiausių dalykų sprendėm. Ir bandėm atsisakyti tantų visų baimių, savo į galvą įsidėtų visokių kažkokių nesąmonių, ar ne, tai atsivedi tą mažą jėvutę, vedžiojasi jie po savo namus ir sakai, jėva, viskas man dabar yra labai gerai, aš turiu du nuostabius vaikus, aš esu sveika, man viskas yra žiauriai gerai, paleis mane. Jo, tai šitą praktiką kalinai biškelė ir jokingai skama, bet tai labai veiksminga. Mm-hmm. O kaip, nes aš bent jau tokį, žinai, turiu iš filmų prisižiūrėjęs, tą įsivaizdavimą, žinai, hipnozė. Čim, 3-2-1, tai ne hipnozė, žinai, ir ten 3-2-1 išeini. Tai iš tikrųjų taip ir atrodo, ar ne? Ne. Matai, kaip filmai iš tikrųjų daug sugadino dalyko. Tai kaip atsirado mano gyvenime hipnoterapija, tai kadangi žinojau, kad su savo šitų baisiai stipriu juodu nerimu ir visom tom priežastim, kodėl man atėjo tas nerimas, aš tikrai užtruksiu ilgai, kad tai yra medikamentinis gydymas, kad tai yra psichoterapija. Ir aš supratau, kad man dar reikia kažko, aš knygas ėmiau visas psichologinės, kas susijęs su apie tai. Tikrai sėdėjau namuose, skaičiau, domėjausi savianalizė, savęs pažinimas, įvairiausios pratybėlės. Tiesiog tau reikia naujai susipažinti, kas gyvena čia tavo viduje. Ir
būdama pas neurologą. Sako, su tam viskas yra gerai. Nu ir žodžiu, uždarius jo duris, jisai mane pasitiko ir jisai sako, žinai, aš matau, kad tu eini per daug dalykų tokių pačių, kaip mano dukra ėjo. Ir sako, aš noriu duoti tau vieną kontaktą. Tokios moters, jį užsima hipnoterapiją, yra, jinai yra ne Lietuva, ne Lietuvė, jinai yra viena stipriausia Europoje speciališių. Parašykiai, pasukiai, jinai tau sako, padės. Nu ir aš įsivedu namuose, čia hipnoterapija, kaž iš vis per hipnozę. Tai aš irgi galvoju hipnozę, kur čia mane pasisodins ir tą kamuliuką, žinai, prieš akis tin, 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 tin ir tol, kol tu būni užhipnotizuotas, su tavim daro ką nori. Tai aš irgi taip galvojau, tai mano pirmasis hipnoterapijos sensas įvyko iš vis nuotoliu, nes ta specialistė viena kiečiausia Europoje, tikrai speciališčių ir tuo metu, kai domėjausi, tai prieš du metus Lietuvoje, kaip ir nebuvo žinių, kas iš vis Lietuvoje užsimtų tokio dalykų, kas turėtų licenciją, man tas asmeniškai buvo labai svarbu, nes tikrai nenorėjau eiti pas raganais aiškeragės, kurios gyvena kažkokios navelius ir kažkas užsiima tuo. Tai nenorėjau aš tokio dalyko. Tai pasiklioviau tuo neurologo duotu kontaktu, susisiekiau su tai hipnoterapeutė. Ir visą tai vyko nuotoliu. Ir pasirodo, kad tai visiškai gali vykti nuotoliu. Okay. Kad tau tai reikia įsijungti kompiuterį ir tau sako, ką reikia daryti. Kad, tai aš supratau, kad hipnoterapija yra panašiai kaip meditacija, tai yra truputėlį tu giliau eini į savo pasąmonę ir tu eini su savo tiksliu klausimu ieškodamas atsakymo ir prisiminimų pagalba tau ateina tie atsakymai ir tie atsakymai susiveda taip gražiai, jūs net neįsivaizduojat, tie visi atsakymai tampa tokie akivaizdus, kad tu paskui kaip aš galvoju viso to, nepastebėjau, kaip man visas tas dalykas nedaėjo. Tai nėra čia kaip hipnoterapijų, nėra čia kažkokios mistikos ar nežinau, kažkokių būrimų. Tu tiesiog eini į savo prisiminimus ir pasąmonę. Nu ir ten įsivaizduojamus dalykus realiai tu gali pasiekti. Tai čia net nežinau, jeigu pasakysiu, kad prisiminiu tokius dalykus kaip tu guli mamai prie krūties ir tu jauti jos kvapas, pienų skonį ir ką tuo metu mama kalba, nes tuo metu tau atėjo tam tikras vokas, kai mama tuo metu kalbėjo. Tai, nu, tai vyksta tokie dalykai, tai čia arba tiki, arba netiki. Tai aš nežinau, aš manau, kad galbūt kažkam ir netinka ta hipnoterapija, gal nepatinka, gal kažkam nepadėjo. Aš nežinau, manau visokių nuomonių, žinai, su tuo. Man tai buvo labai tinkama, man tai išgelbėjo mano gyvybę. Ir man tai buvo labai stiprus mano vaistas, beprotas stiprus vaistas. Kokias knygas dar atsimeni, kurios buvo būtent papildančios tą temą, per kurią tu perėjai? Iki šiol man, jeigu žmogus manęs paklausdavo, ar yra, Aurimai, kokia nors knyga, kuri pakeitė tavo gyvenimą? Yra? Kokia knyga pakeitė tavo gyvenimą? Yra. Ir aišku, žinai, jo, bet tu kaip ir sakai, ten gali būti daug tokių knygų, taip. Ne? Ir seka, atrodo, pirma šita ne, gal pirma nu, šita buvo. Taip, ir vis stipresnė, ne, tai gal ne ta pakeita, gal ta kita. Tai anksčiau, jeigu man kas nors būtų uždavęs šitą klausimą, aš būčiau sakęs, eik, kaip tau knyga gali gyvenimą pakeisti, tu pats gali pasikeisti, žinai, tu tik pats keiti savo gyvenimą, tai gal pasirodo, nebuvau sutiko savo tos knygos, kur tikrai pakeičia, jinai nepakeičia tavęs, jinai pakeičia tavo mąstymą. Jinai tave užveda ant kelio, kur tau viso ko ieškoti. Tai va ta tikrai pirmoji knyga, kur visiškai sukrėtė mano smegenis, kai supratau, apie ką visą tai yra esmė. Tai jo, yra Dispenzos. Šiaip Dispenzos yra visos geros knygos. Tik jas reikia skaityti. Nu gerai, Placebo yra okei. Bet yra ta pati paskutinė trečioji. Tai jai jau reikia skaityti, kai jau tu esi, nu jau, kai tu turi tokį pamatą viso ko, kad nu, nesižalia, žinai, kur tu jau esi susipažinęs biškį ir su savim, ir tu jau visais energijom pradedi, nesakau, kad tikėti, bet nu, tu supranti, kaip visa tai vyksta, žinai. Tai tam tikrų laikų, aš manau, knyga tave pasiekia tinkamų laikų ir tinkamoje vietoje, tai mane pasiekė, tu esi placebas, ir aš tuo metu beiginėjau gerti savo, tuo metu gėriau savo vaistus, antidepresantus, ir aš baigus tą knygą,
Jinai mane, man taip jinai smegenis paveikė, jinai taip pakeitė mano visą mąstymą ir smegenis. Žinau, kad taip negalima daryti ir niekas taip nedarykit, nes taip negalima daryti. Tai aš tiesiog atsikėlus ryte supratau, kad taip, nuo šiandien jau vėl pabandom iš naujo ir nuo šiandien vat, pabandom gyventi be vaistų. Nu, žinok, man labai gerai sekėsi. Šiaip nerekomenduojama, aš kartu pasakau, taip. Turit jūs tartis ir susitartis su savo psichoterapeutais, nes po to aš tikrai gavau maks pylos nuo savo daktarės, nes taip negalima daryti. Tai man pavyko kažkaip su tuo susidoroti ir aš tiesiog atsikėliau ir nusprendžiau gyventi tą dieną mūsų bent depresantų ir supratau, kad dabar jau tu esi Ieva pasiruošus gyventi vat, be medikamentinio gydymo, dabar vėl pabandom iš naujo, varom savo mėgom ir variau savo mėgom. Kartais mažais žingsniukai, žinai, į priekį. Kartais 3 žingsniukai į priekį, 4 atgal. Būna taip. Kartais bėgi labai įvairiai, žinai. Kartais tiesiog taip palengva, visi šokinėdamas į priekį. Labai įvairiai, žinai. Ir aš dabar negaliu sakyti. Man dabar, aš dabar jaučiuosi labai gerai. Mano visas, labai turiu stiprų ryšį tikrai su savo vidum. Aš esu labai su savim susipažinusi. Aš esu labai save atradusi kitoms spalvom, aš jau žinau, žinai, apie ką yra, vat, Ieva. Ir ta mažoji Ieva, ir šita Ieva, aš jau dabar labai žinau. Bet irgi būna, žinai, ten tų duobyčių, bet jau nebūna duobių. Okay. Visas tas krizas aš vadinu duobėm, tai būna duobyčių, bet nebūna duobių. Tau atrasti save, net nebėjo aišku, kad terapija. Turbūt buvo vienas iš pagrindinių dalykų padėjęs. Dienoraščio rašymas. Rašau dienoraštį. Dabar jau neberašau, dabar šiek tiek biškiai kitaip taip rašau, bet tuo metu, kai lankiau psichoterapiją, nu, tau sako psichoterapeutas, tau reikia geriau savo pažinti. Kaip? Pažindantis su savimu. Kaip? Kaip tau susipažinu? Suprantu, kad ten aš esu Ieva Mackevičienė, kaip dar su savim pažintis? Su vidum. Gerai, grįžti, tam pradedi. Čia juokingai skamba, bet taip, bet dienoraščio rašymas tau labai padeda susipažinti su save. Ne tik tai dienoraščio rašymas ir tu pats gali susikurti, kaip atrodys tas tavo dienoraštis. Tai mano dienoraštis netrodydavo taip, kad mielas dienoraštį. Šiandien ryte geriau tokią kavą. Mano buvo tokia ir tokia nuotaika. Ne, tu ten, tu pats nusistatai savo dienoraštį, tu pats nusistatai taisyklės, tu pats įsivedi tvarką. Ką nori, tą rašai, žinai. Aš rašydavau taip, kaip, pavyzdžiui, aš pradėjau nuo to su savim pažintis, kaip aš tam tikrose, pavyzdžiui, ten, nežinau, situacijose reaguoju į tas situacijas ir kaip aš vidui po to jaučiuosi, kaip aš energetiškai jaučiuosi gerai, blogai, žmonės, kurie ten yra apie mane, kaip aš prie jų jaučiuosi gerai, blogai, ir tu ten tik po mažą dalykėlį prirašai visą sąsinį, bet tu jau turi supratimą šalia ko tau yra gera, su kuo tau dirbti yra gera, ką tau valgyti yra gera, ar ne, ko tau negera, nežinau, muzika ir lygiai tas pats, tu kažkokios muzikos paklausai, tu kartais jautiesi gerai, blogai, ir po mažą žingsnelį, po mažą sferytą tokią, tu tiesiog rašai ir pats galvoji, kaip aš jaučiuosi skaitydama tą knygą, kaip aš jaučiuosi skaitydama siaubekos, žiūrėdama siaubekos, kaip aš jaučiuosi nežinau, skaitydama psichoterapinės knygas, va taip va save pažįsti. Tai aš rinkausi šitą savęs pažinimo būdą, analizuodama kiekvieną mažytę smulkmenytę, nes gyvenimas susideda iš smulkmenų. Ir jau yra milijonas daug mažyčių, o gyvenimas vienas. Tai gyvenimas susideda iš daug mažų smulkmenyčių ir tos visos smulkmenytės turi būti tavo. Turi būti pagal tave, nes kad jeigu tau patinka detektyvų skaityti, nereiškia, kad man jos patinka skaityti. Man jų, pavyzdžiui, nesimiega, gal blogai aš jaučiuosi, ar ne. Gal tau nepatinka ten, kad ta kitokia kažkokia sirtis. Nu tai va, tai aš rinkausi tokį savęs pažinimo būdą. Meditacija irgi be proto man jau buvo naudinga ir įsivedžiau į savo gyvenimą. Ir džiaugiuosi, kad mamai pavyko įrodyti, kad meditacija irgi, tai nėra šalatizmas, mama, meditacija. Kad meditacija tai yra amazing, kad tai atsipalaiduoja tavo galvą kūnas, kad tu gyveni čia ir dabar. Tai meditacija man yra nuostabu. Taip. Fizinis aktyvumas. Daug dalykų.
Mes dar kalėsim apie šitos dalykus iš tikrųjų šiek tiek ir pakalbėti, nes aš turiu konkrečių klausimų, bet jau čia blitz Q&A mūsų antroje dalyje mes apie tai pakalbėsim. Dėl detalių, aš kažkaip, man tikrai šitas labai surezonavo, tu paminėjai, kad viskas susideda iš mažų detalių ir kai tu reflektuoji, kai tu rašai dienoraštį, iš tikrųjų tu labai pradedi tai pastebėti ir man tiesiog tai yra, aš čia neturiu klausimą, gal aš labiau noriu užakcentuoti, žinai, tai, kad aš pavyzdžiui anksčiau, na, sakykime, savo ankstesnėme gyvenime labai buvau linkęs užglaistyti tai. Nu, tipo, kažkas įvyksta ir tu galvoji, ai, nu, nieko, gal kitą kartą neatsikartoja, žinai, atsikartoja ir tu galvoji, nu, nieko, gal dar kartą, žinai, nu, ir taip atidėlioja ir tu negrįžti apskritai niekada, paskui tu jau pripranti ir galvoji, ai, nieko tokio. Bet iš tikrųjų, va tas, kai tu pradedi kiekvieną mažą detalę vertinti ir jeigu tave, nu, tau tai sukelia emocinę reakciją, tu nepabėgi nuo to, atsigrįži, kas įvyko, tu išsprendi tai ir tu taip išvengi kažkokios didelės krizės, gal netgi po 20 metų, taip. Arba galbūt, nu, kažkokio tai didžiulio ginčio, kuris jau bus visiškai instinktyvus ir nesamoningas ten po metų. Tai man atrodo labai svarbu, kuo anksčiau pagauti iš tikrųjų ir dienoraštis, nu, turbūt vienas geriausiai įrankį tą padaryti. Taip, vienas paprasčiausias, žinai, nesvarbu, ar tu rašysi jį ranką, ar tu tiesiog kompiuterį rašysi iš tikrųjų. Aš pradėjau iš vis nautsuose visą tai rašyti, nes man dar prie viso mano nerimus tarkimų ar nemiga. Jo. Kur parom kartais atrodo tęsdavosi, bet vaistų pagalba tų pačių antidepresantų pavyko po biškį iš jos išbristi, tai aš naktim užsidėdavau, rašydavau. Tai aš pradėjau nuo nautsuose, užsivedžiau savo dienoraštį, paskui perėjau tiesiog prie popierinio varianto, aš jį turiu ir laikau užrakintą, nes nu, čia yra visa ko esmė, žinok. Taip. Javos virsmo, ten yra visa ko esmė. Tai nesakau, kad visas tas dalykas kažkada netaps knyga, nes realiai ten yra nerimo sutrikimo pagrindai. Galbūt, žinai, someone. Tai va, tai... Okay. Dar vieną dalyką aš noriu jums paminėti, apie Ievą kalbėjo apie dispenzos knygas. Šiaip atsikratykite įpročio būti savimi. Yra knyga, kuri man atrodo labai labai gerai, tai jau yra išleista audiotekoje ir jau yra bestselleris visiškas ir suprantu dėl ko, tai yra tikrai nuostabi knyga. Tai. Jūs esate placebas, knyga labai greit pasirodys, tai galbūt nežinau, kada žiūrit šitą laidą, bet jeigu žiūrit po kokio mėnesio nuo jos išėjimo, tai gali būti, kad ta knyga jau yra audiotekoje, tai pasiklausykit. O taip pat pasirodys ir jūs esat antgamtiški, ta trečioji knyga, bet jau truputėlį vėliau. Tai dar tą norėjau akcentuoti. O tau turiu klausimą, truputėlį, kad jau uždaryti tą nerimo temą. Gerai, nes kai tu ją pradėjai, iš tikrųjų, tu pasakojai apie tai, kad tu rašiai magistrinį, ten buvo vaikas, dabar prasme, tu labai labai pervargai. Ir man toks klausimas, nu, tiesiog buvo grinai išsekimas visiškai ir tu, kai minėjai, kad tu kaip ir davinėjai magistrinį, ten jau, nu, visiškai buvai išsekusi. Taip. Ir man tiesiog klausimas yra toks, ar tu dabar aiškiai jau supranti, kodėl tai buvo, tu pažinai, kodėl tu pervargai, nu, ar tai buvo kažkoks bandymas įtikti, žinai, kažkokį tai tą Ievą, kurią tu dar, nu, iš tikrųjų, kaip čia pasakyti, ne tikrąją Ievą, o tokią kokią kokius lūkesčius kiti galbūt turėjo, nu, kad tu turi suspėti čia, žinai, ir vaiką užauginti, ir magistinį parašyti, ir tapti geriausia čia, ir geriausia čia. Tiesiog, ar tu jau, taip sakant, tai yra uždaryta, ir tu jau nebeini tenai į tą tokį perdegimą. Ir dėl ko aš klausiu, iš tikrųjų, dar vieną papildysiu, nes dar labai neseniai gavau tokį klausimą vienoje spurto grupėje, kur mes tiesiog dirbam su žmonėmis, ir ten yra mama, kuri nesnei pasigimnė irgi vaiką ir sako, nu, kaip įmanoma viską suspėti, kai čia yra vaikas ir tu ten turi kažkokį galbūt ten papildomą darbelį, kurį dar bandai padaryti ir nori čia savo kažkokį verslą pradėti dar kažką. Nu, ir matosi, kad irgi noras yra tas toks, nu, žinai, daryti ir nėra to sustojimo. Tai ką, vat, Ieva šiandieninė galėtų pasakyti apie tą etapą, save prisiminus ir ką, kaip manai, tu negerai darėjai? Tai tuo metu aš labai iš savęs daug reikalavau. Labai norėjau, aš niekam kitam nenorėjau rodyti, aš norėjau tik savo rodyti, kad aš čia su mažu vaiku tikrai pasibaigsiu mokslas, tikrai dar ir darbai visą tai gali būti, darbai būtis, mokslai. Aš savo bandžiau įrodyti, aš niekam kitam nebandžiau įrodyti, tai aš savo įrodžiau
Bet aš kartu įrodžiau ir kad savo tai įrodinama, aš save tiesiog numušiau į dugną. Tai aš dabar labai klausau savo kūno, labai stipriai jaučiu, kada jisai pavargsta ir aš labai klausau. Jeigu aš matau, kad mano kūnas pavargęs, tai aš tikrai padėsiu telefoną į šoną, galbūt neskrolinsiu, galbūt nedarysiu kažkokių buities darbų ar nevažiuosiu susitikti į tam tikrą susitikimą, bet jeigu mano kūnas sako, kad jis pavargęs, aš jo klausau. Nes tuo metu visiškai neklausiau, tuo metu variau, tiesiog išplėstom akim, norėjau savo įrodyti. Nu ir įrodžiu. Nu gerai. Ir baigiai tą universitetą, magistrą, ir tas mažas leliukas. Nu ir įrodėjai. Nu ir ką tu nori savo pasakyti dabar, Jeva, kad tu įrodėjai? Nu kad ne, nu kad nieko gero. Nu taip. Tai aš savo pripažinau. Aš savo pripažinau, kad aš įrodžiau savo. Ir kad aš save nuvariau į duobę. Tai aš dabar to aš labai stengiuosi sąmoningai nedaryti visiškai. Jaučiu save, jaučiu, kur man reikia, ar čia man reikia būti. Nu, žodžiu, dabar pradėjau labai vadovautis tiesiog savo visų pajautimų. Jeigu aš jaučiu, kad man reikia dirbti su šitu, vat, pavyzdžiui, kad ir darbas, su šitu prekiniu ženklu, aš jau, ir žinai, kuo daugiau dirbi ant to savo intuicijos, tuo jinai geriau pas tave veikia, galiu pasakyti taip. Kuo tu giliau ją pasieki, tai tuo jinai dar pas tave išveši gražiausiam spalvom. Tai aš dabar viską varau, žinok, iš intuicijos gyvenimą. Aš labai girdžiu save, puikiai girdžiu save. Koks tai yra jausmas? Ką intuicija, kaip intuicija tau vidus pasako? Pasako, ar tau reikia to imtis, ar nereikia. Ir man, pavyzdžiui, nežinau, tave kviečia į, kad ir kaip pavyzdys, ar ne, mane dažnai kviečia į tuos podcastus, bet man iškart visur sako, ai, neiko, kam tau, kokia tau iš to nauda, kokia man vidu iš to nauda, žinai, kad aš čia pradėsiu vaikščioti į visas laidas ir podcastus. Ir gavus daug žinutę, aš iškart jaučiau, mano tiesiog buvo, nebuvo to, kad ne, kad čia neik, ne, man iškart buvo atsakymas, taip, eikinas tau čia reikia. Okay. Tiesiog. Labai greitas ateina. Labai aiškus atsakymas. Ir tau, vat vidui tau būna labai greiti atsakymai. Greiti ir aiškus, ir tu dėl nieko nebejoji. Jo, problema prasideda, kai mes pradedam racionalizuoti, žinai, ir bandyti palaukti, bet gal iš tikrųjų, žinai, nors atsakymas jau žinom. Ir man bent jau tai yra toks iš tikrųjų kažkiek galbūt su ta su energijos toks amplūdis ateina, žinai, ir aš arba pasijunčiu toks visiškai pilnas energijos, arba būna kaip tik jaučiu, kad man tai išsekina vien ta mintis, vien galvojamas apie tai. Taip, ja. Kad tu dar nepradėjai to darbo, bet tu jau esi pavargęs nuo to darbo. Taip. Taip, tai reiškia, šiais net ir ne tau skirtis. Ok, paskutinis klausimas prieš perinant į mūsų bliskioniai dalį, susijęs galbūt šiek tiek su to, ko mes pradėjom laidą, ir aišku, kaip ir turbūt galima jau buvo iš viso mūsų pokalbio gauti atsakymą, bet apibendrinant, kodėl tavęs yra vat, bendrai mažiau, sakykim, toj visoj žiniasklaido ir panašiai, vat, paskutinius du metus? Tai tas ir yra, kad aš tiesiog sąmoningai pasirinkau nešvaistyti savo energijos ten, kur nereikia. Okay. Kad aš tiesiog jaučiu, kur man norisi eiti. Ar ne? O visus į tuos renginiai, kažkokie, žinai, ten tau net nežinomų, nežinau, įmonių, kažkokie gimtadieniai, kad aš, žinai, aš savo vis bandau atsakyti, koks tikslas man ten eiti. Nusifotografuoti ir kad tave nufilmuotų ir kad tave pakalbintų žurnalistas. Man to nereikia. Nu, aš savo vidui neturiu tos kažkokios. Nuo to aš geriau nesijausiu, žinai. Aš nuo to geriau nesijaučiu, aš nuo to nebūsiu energingesnė, aš nuo to ryte laimingesnė neatsikelsiu, kad mano ten nuotrauka atsidurs kažkokio žurnalo tuose puslapiuose, kur kas apsilankė renginį. Aš tą laiką geriau savo išnaudoju ir man tas yra fainiau namuose. Aš jau geriau savo visas gėlės pasiliesiu, nusivalysiu dulkes, pabūsiu su vaikais ar tiesiog pagulėsiu ir filmą pažiūrėsiu. Tai aš labai sąmoningai pasirinkau eiti ten, kur tau norisi eiti. Okay. Ir būti su tai žmonėm, su kuo tau norisi būti, dirbti su tai, su kuo tau norisi, labai visiškai sąmoningai. Ir tiesiog, nu, matai, ant kiek tai yra akivaizdu, jums visiems atrodo, kad aš tiesiog nustojau visur vaikščiot. Nu ne, aš tiesiog pradėjau vaikščio tai, kur man norisi eiti. Bet man tada reiškia, mažai kur norisi eiti iš tos vat, viso to viešo kažkokio burbulo, kur tau nuėdinusi fotografuoti prie senelis. Tai,
Aš savo nesijaučiu vidui, nejaučiu vidui pridėtinės vertės, kad aš nainu ten kažkur, nes turkut aš niekur nainu. Geras. Šiaip gal ir dėl darbo, aišku, jeigu ten būna mano kažkokių mylimų prekinių ženklų, su kuriais jie mano darbiniai santykiai, jų yra gimtadieniai, ar net jų įmonių gimtadieniai, ar ten esu kviečiama iš darbinės pusės, aš visada eisiu taip, nes nu, man yra svarbu parodyti pagarbą tiem prekiniam ženklam ar įmonėm, su kuriais aš dirbu. Bet tie, kuriem net tiem žmonėm net nesvarbu, ar aš būsiu ten, kur kažkokio žurnalo gimtadienis, kuriem net nesvarbu, ar aš būsiu ar ne. Tai yeah. kodėl man turi būti svarbu ten eiti? Tai aš sąmoningai pasirinkau neiti. Geras. Aš įsivaizduoju, kad turbūt labai pačioje pradžioje... Ir jau nustojo kviest. Jau nustojo kviest. O, kaip gerai. Nes mato, kad o kam tas įskvietimo, jeigu jinai neina. Jau nustojo kviest. Tai jau gerai. Pradžioje turbūt eini ten, nes atrodo, kad o tai reikalinga tam, kad tai didintų tavo pačios populiarumą. Taip. Žinai, ir manau, tu taip kad... nesąmoningai įsivažiuoji į tą tokį. Taip. Okay. Bet pasiekė tą tašką, kur supranti, kad nu mano, kai čia, aš nesirinkau to viešumo ir aš kaip dabar suprantu, nu tas viešumas ateina iš visatos. Hmm. Aš jį turiu dėl tam tikros priežasties. Ir ta priežastis nėra, sakau, nueiti man prie senelės nusifotkinti. Tai biški, žinokit, yra gilesnė. Tai, tai vat. Taip, ir taip nerealu, žinai, kad prasme, kokius dalykus tu gali sukurti su visa ta energija, žinai, kurią tu anksčiau skirdavai. Nu, tu turi didelę galią rankose. Jo. Ir tu supranti, kad tu ją turi, ne, sakau, ne šiaip savo, ne, taip, ne tam, kad papus rodyti ekraną. Hmm. Taip, vat. Tai. Be vienas iš dalykų, apie ką aš norėjau pakalbėti, apie jūsų sinerimą irgi, kurią malai ten daug dar ką norėjau tas paklausti. Galvo, kokią čia papų rodinimą akrą. Ne, apie tai tai ne. Ir šiaip kitus dalykus, kuriuos nuostabius tu kuri, dabar jau nebeaptarsim, mes perinam iš tikrųjų į mūsų blitzkioniai, kur aš turiu dar kokie 15 klausimų, bet jie bus labai trumpi, labai konkretus ir tiesiog jie yra labai įdomus, aktualus mūsų tai PIN auditorijai. Specialiai PIN bendruomeniai Contribee dar beveik pusės valandos trukmės blitzkioniai su Ieva Mackevičiene, kuriame pasikalbėjom apie gyvenimo balansą, motivaciją, discipliną, įkvepiančias rutinas ir gal kiek netikėtai šiai rubrikai, tai koksgi iš tiesų yra Ievos vyras Rolandas po visomis tomis kaukėmis, kurias mes matom. Dalinuosi trumpa šio pokalbio ištrauką. Aš taip manau, bet čia yra... Taip, aš įsivizduoju, kad yra niuansų ir čia, žinai, kiekvienas žmogus turi savo istoriją. Kodėl yra sustabdyta ta finansinė energija, ta finansų energija? Čia vat yra klausimas. Žurnalistai klausdavo. A tai kaip jūsų santykiai išsilaiko, kai jūsų gyvenime atėjo rutina? Rutina yra gyvenimo stebuklas, rutina yra geriausia, kas gali būti, nes... Off-script nueisiu, bet tu minėjai, kad į ofisą važiuoja, taip. Ne? Ir dirbi savo mylimą darbą. Ką tu įvardini? Vat, ką jie dirba visą dieną? Nu, tu žinai, koks yra tavo darbas? Nuostabu. Dievino aš jį iš tikrųjų. Negalėjau paminėti. Ne, viskas gerai. Tiesiog vadinasi, sakau, nuostabu. Taip, nuostabu, o taip. Neturėjau, bet taip, vat, jeigu reikėtų, vat, uždavė klausimą ir iš karto šovė, pavyzdžiui, tai reiškia, kad tie atsakymai yra teisingiausi. Ir čia aš dabar bandau kažką galvoti ir kažką atrasti. Skaitai ir tu su pasidalini su savo artimu žmogu. Tai jis sako, nu taip, o tai tu kitaip galvoji. Tai iš kaip, sakau, tai kiek tu laiko taip galvoji? Kodėl man nesakėjai? Jo, nu, man taip gaila, kad žmonės jūs jo nepažįsta, koks jisai. Nu, bet kažkada susipažins, manau, tikrai. Aš tau dėkoju labai, Ieva, tikrai labai labai nuostabiai praleidus tam laiką. Tikrai įdomu, kaip mes paklaidžiom ten, kur aš gal kiek kitaip įsivaizdavau mūsų pokalbį, bet man atrodo, jis gavo 100 kartų nuostabesnis. Jo, bet mes labai daug ko nelietėm. Galės antrą kartą pakviesti. Reikės pakviesti, tikrai dar atrodo tiek daug praėdų. Labai daug nepalėtų. Skrolinu žemyn. Taip. Jo, bet ačiū. Iš tikrųjų, manau, kad labai labai vertingas šitas pasidalinimas bus tikrai visiems. Aš irgi taip manau, ir jisai bus toksai beproto gilus, kur nu, nesu tiek daug visko dalinus savo socialiniuose tinkluose, tai dėl to ir norėjosi ateiti pas tave ir su tavo auditorija viso to pasidalinti. O šiaip žmonės... Būkit sveiki ir nu, nepalikit visų šitų psichologinių dalykų, ar jaučiat ar baimės, ar jos tik tai stiprėja, ar kažkokie neįspręsti dalykai gyvenime, tai nepalikit to likimo valiai, nes nu, pavargsta mūsų smegenys su tuo kovoti ir tiesiog tada
paima ir labai gerai supurto visas tas dalykas. Tas supurtimas nustave taip supurto, kad tau paskui sunku susirinkti save, žinai. Ja. Tai maldauju jūsų, nepamirškit savęs ir jeigu jaučias, kad reikia psichologinės pagalbos, tai kreipkitės, kur tik tai galit. Šiaip visi vis man rašo, rekomenduok psichoterapeutą, kad jie visi yra dabar tokiam savo bizekiam maksimaliam, kad tiesiog į Google vedatės ir ieškot ir skambinot, kas greičiausiai priims. Šiaip dar labai norėjau pakalbėti ir tą temą, kad čia mūsų yra milžiniška valstybės spraga visas šitas dalykas ir kad jinai dar tik tai gilės, kad nu, tau sunku prisiskambinti, prisiregistruoti psichoterapeutui, o žmonės valdiškai eiti, jie bijo, dėl ko bijo. Daug dalykų ir kitanais yra, ar ne. Tai čia yra tokia milžiniška spraga ir jinai nesprendžiama tik tai gilės ir neįgilės, nes niekas jos nesprendžia. Ir kad mes, nu, vat, mes turintys auditorijos, tą spragą tik tai mes kažkiek galim truputėlį padengti, bet mes jos neįspręsim. Tai vat. Ok. Ačiū tau labai. Ačiū tau labai. Kviečiu prisijungti prie PIN vidinio rato, adresu contribi.com, /pin ir klausyti šio pokalbio tęsinio. Ten taip pat gali kiekvieną mėnesį gauti po vieną audioteką šortą ar net po pilną audio knygą, klausytis seminarų PIN temomis, platformoje rasi visų ankstesnių laidų blitzkrieginiai įrašus bei svečių knygų rekomendacijas. Beje, nuo šiandien PIN podcastą video formatu gali žiūrėti ir Spotify. Ir ne tik, ten taip pat gali tapti prenumeratorium ir už papildomą mokestį žiūrėti ir blitzkrieginiai bei specialius PIN epizodus. Jeigu laida patiko, nepamiršk paspausti liukso, užsiprenumeruok, kad nepraleistum naujų epizodų, o komentaruose pasidalink savo įspūdžiais iš šio pino. Galbūt jis įkvėpė kažką pakeisti ir savo gyvenime. Komentarus aš atidžiai perskaitau ir jie tikrai įkvėpė ne tik mane, bet ir visą pin komandą. Iki kito karto.